Seabet – lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tegul šitas ir būna čia. Pradedam, ne? Viskas tvarkoj. Tai labas vakaras, visiems galim padaryti triukšmą, mus jau filmuoja. Ir visus jūs rodo. Sveiki dar kartą tie, kurie įsijungėt šitą nestandartinę, sakyčiau, transliaciją žiūrintis vasarą, tai greičiausiai yra mūsų basketinius pliusai. Tie, kurie žiūri šitą transliaciją rūdienį, tai greičiausiai, kad nėra pliusai, mes tokia vėlyvesnė. Šitą dovaną jums duosim basketinius vasaros live, taip vadina šitas projektas, jisai vyks iš viso 3 kartus. Po 2 savaičių, maždaug rugpjūčio 16 dieną čia sėdės broliai Lavrinovičiai, man atrodo, toks visai neblogas antras variantas, tai irgi pakviesim visus jūs, kurie yra čia. Olimpo bare dar vėliau turėtų būti Gintaras Krapikas, kas yra, man atrodo, irgi lygis. Ne, čia yra kauniečių, aš taip įsivaizduoju labai daug. Gali padaryti triukšmą vien tik tai kauniečiai. Ar yra, taip, normaliai. Ar yra žmonių iš Vilniaus? Labai gerai, sveiki atvykę. Mes jūsų labai laukiam. Ir man atrodo, kad klausimas apie kauniečius šitoje teritorijoje yra labai svarbus, nes mūsų pašnekovai šiandien yra gryniausi kauniečiai, kokius tik tai gali sugalvot. Vienas iš jų iš Panemunės. Kitas iš jų iš Laisvės alėjos. Abu jie olimpiniai čempionai. Abu jie gimė beveik tuo pačiu metu. Vienas metais vyresnis, abu gegužės mėnesį, vienas 4, kitas 15. Ponios ir ponai, sveiki atvykę pas Rimą Kurtinaitį ir Valdemarą Chomičių. Kauno Žalgiris. Ir kaip senais gerais laikais Kauno sporto halėje Vytautas Krajašas, nežinau, kas dirbo dar prieš jį, aš noriu pristatyti jums žmonės, tai pasitikite. Jis gimė gegužės 15. Jis augęs Panemunėj. Žaidęs Vokietijoje, Ispanijoje, Rusijoje, Australijoje, Prancūzijoje. Jis neturi Facebook'o, jis gyveno rokeliuose, jis dalyvavo NBA snaiperių konkurse. Jis yra išvaręs selą iš savo kiemo. Rimas Kurtinaitis! Man atrodo, kad galim pakilti savo vietą, ne? Numeris 10. Auksinių frazių visos vietos, kurios ne pirmos, yra paskutinės ir krepšinis neseksas abiem gerai nebus autorius, o šalia jo sėdi jo kolega. Taip pat gynėjas numeris 13, gimęs gegužės 4-ąją, Laisvės alėjoje, žaidęs Italijoje, Ispanijoje, Belgijoje ir aišku Lietuvoje žaidė jie abudu. Ponios ir ponai, audringai pasitikite žmogų, kuris turi ir Facebooką, ir Instagramą, Valdemaras Chomičius, numeris 13. Tai mes turėsim dvi, man atrodo, tokias dalis. Pirma dalis bus paprastesnė, apšilsim truputį, o paskui antroji dalį jau žmonės galės savo klausimus uždavinėti. Jeigu norėsit jų užduoti, rašykit, ten yra prie baro tokia urna. Vyrai, pažiūrėkit, ar veikia mikrofonai, jums abiem po vieną yra paruošta. Viens. Du. Super. Nuostabu. Mes seniai matėme šiaip. O kada jūs pirmą kartą vienas kitą pamatėt? Aš bandžiau skaičiuoti, man atrodo, kad tai galėjo būti kažkur tai apie 1978 metus, bet čia mano spėlionė. Jūsų draugystės kažkur tai 50-metis galėtų artėti netrukus. Aš teisus ar ne? Atsimenat, kada vienas su kitu susipažinot? Na, aš nežinau, kada Valdas mane pamatė, bet aš jį pamačiau žaisdamas sporto mokykloje, buvau metais jaunesnis. Bet jau toj sporto mokykloj buvau 5 metai ir Valdą atsivedė jo vadinamas treneris, nes jis visą laiką ir įvardina savo visose knygose, Mindaugas Lukošius. Valdui buvo, man atrodo, tada 17 metų, jis atėjo iš lengvosios atletikos ir aš jį pamenu tokį kaip greitą, tvirtą fiziškai ir nemokantį žaist krepšinio. Bet jeigu tas pats Mindaugas Lukošius, kurį jūs, Valdai, grasinot sumušti, jeigu jūsų neatsives į krepšinį, čia tas pats Mindaugas Lukošius, čia tokia istorija buvo. Jūs buvo jūsų klasiokas ir rašo, kad jūs grasinot jam duoti galvą, jeigu jis nenusives jūsų į treniruotę. Mes klasiokai su juo tapom tik nuo 8 klasės, kada mane atleido iš 27 vidurinės už nepatenkinamą elgesį. Tada perėjome į 4 vidurinę ir ten susitikome su Mindaugu. Bet mes augom su juo kartu. Ir mes klasiokas, sakėm, jeigu klasiokas 27 mokykloje nenuvesi mūsų į treniruotę, tada reiškiasi, mes tave prikalsim prie sienos ir jau nereikės nei tau krepšinio, nu ir mes tada nežaisim. Ką
Kas yra nepatenkinamas elgesys, jūs minit tai, ne? Aš teko girdėti, kad Valdemaras Chomičius, bent jau taip rašo visur, atėjo į treniruotę Žalgiryje, iš karto puolė Linkevičių. Atėjo į treniruotę Sovietų Sąjungoje, puolė Miškiną. Sėdo važiuot Boltu, puolė vairuotoje. Čia paskutinė istorija. Dabar sakot, kad ten dar kažką puolėt. Kas yra nepatenkinamas elgesys, arba kokie jūs buvot kaip jaunuoliai? Iki kokio lygio jūs buvot muštukai ir dantų daužytojai? Nu, muštukais, aišku, nebuvome, bet suprantat, kada yra neteisingai viskas traktuojama, tai tu turi pastovėti už save. Ir jeigu tu negali tuo momentu pastovėti už save, reiškia, niekad nepastovėsi. Aš atėjau į pirmą treniruotę Žalgiryje. Pirmas į treniruotę, kai visada ateinu, persirenginėti ir pradėjo rinktis Masalskis, seni, šitą, Arlauskas atėjo ir paskiau kažkaip kaip nekeista buvo pirmi gynėjai rinkosi. Ir ateina Linkevičius, man sako, palauk, o ką tu čia darai? Aš sakau, persirenginėjau. Jis sako, man tokį gerą žodį pi iš čia. Aš sakau, aš kaip pi iš čia, tai sakau, tu jau tą krepšinį baigsi žaisti. Bet jūs tik tai atėjote į treniruotę? Čia jūsų pirmas toks susitikimas, jo? Pirma treniruotė buvo Žalgiryje. Nu, aišku, mes paskiau susidraugavom, ten visą laiką ir gyvendom kambarį, bet viską. Bet mūsų toks pirmas kontaktas buvo, nu, gan žiaurus ir reikėjo pastovėti. Ir paskiau aš atsakau, atsiprašau, jeigu užėmiau tavo vietą, tai galėjai paprasčiausiai sakyti, čia mano vieta, eik persirengti. Bet ne, reikėjo kažkaip tai įsišokti, nu tai aš ir nenusileidau. Bet jums buvo apie 20 metų, tai turėtų Linkevičius gerai reaguoti, kai ateina pacanas ir iš esmės jam iš karto pasiūlo eiti ten pat, kur ką tik pacaną pasiuntė jisai, ne? 18 ar 19. Tai absoliučiai, Linkevičius jau buvo komandos senbuvis visiškas, tai turėjo būti įdomiai. Rimai, jūs esat sakęs ne vieną kartą, kad žiūrėjot Maskvos olimpinių žaidynių pasiruošimą, kaip ruošiasi Jovaiša olimpiadai, kaip ruošiasi Chomičius ir Valteris ir jūsų visi kiti draugai, o pats tuo metu dar armijoj plovė tualetą ir sakėt, ką aš čia darau, kur jie ir kur dabar esu aš. Aš iš to pasidariau šiandien tokią išvadą savo vat, važiuodamas, galvoju, ar gali būti taip, kad Chomičius tam tikra prasme, vat su ta Maskvos olimpiada buvo vienas irgi jūsų įkvėpėjų, kad jūs pradėjot, nu, siekti aukščiausio lygio krepšinėje. Ar aš čia viską išsigalvoju ir nusisvaigau maksimaliai? Na, patikslinsiu, žiūrėjau tada žinias 9 valandą, tualetą buvo užplovęs. Jau tada nebeploviau. Bet, na, mano gyvenimas, mes jeigu grįšim prie tokių dalykų, kas yra nepaklusnumas ar ten neklaužada, tai čia gal būtų dvi rūšys. Viena, kai tu paprastai nenori tą daryti, ką tau mokykloje liepia. Kita, kai tu jau tampi savarankiškas. Ir jau tavo tie klyskeliai būna tokie platesni. Tu jau tau kažkiek tai tų metų, tu nesilaikai kažkokio tai režimo ar panašiai. Tai aš praėjau tą visą kelią, aš nežinau, kartais už tai esu dėkingas ir nemanau, kad reiktų man ką nors gyvenime keisti, nes tada tu supranti, kas yra gerai ir kas yra blogai. Nes su Valdu, su jo išą, su Valteriu mes buvom senai pažįstami ir ne tik su juo. Ir kada aš guliau atbūtent pašlavęs gatvės, ten privalęs tų tualetų, nesvarbu, ir juos mačiau per televiziją ir aš taip, aš pagalvojau, ką aš čia veikiu, kodėl aš ne ten, aš gyvavau jau tenais. Tas buvo motivacija, na, ir tas tie reikalai mano nuo to laiko pradėjo eiti viršų. Bet šiaip įdomus dalykas, jūsų Macu, Rimai, dažnai lyginami ir, pavyzdžiui, mūsų kartos viena iš diskusijų irgi yra, kuris kietesnis snaiperis, tarkim, mes ir pirtį kažkada kalbėjom, pamenu, dar šią vasarą apie tai, kad mano karta, nu, jie matė ką? Jie matė kelis įrašus trumpus fragmentinius, bet visos jūsų karjeros skirtingai negu Maco sekti negalėjo. Ir tai labai sudėtingai palyginti. Kaip pažiūri statistikas, lygį, kur prieš ką žaista, tritaškiai prieš Ameriką, Seulo olimpinių žaidynių pusfinalyje, galų galio olimpinis auksas, po to iškovotas ir taip toliau. Lygini Maco karjerą, jo pergalės ir pataikymus ir taip ir arba jūsų faktorių, kad dalyvavo tritaškių konkurse, tu greičiausiai atsiduri visiškam pasimetime. Bet Macas, jis nuo pirmų dienų buvo
aukščiausiam lygį. Jis iš karto demonstravo aukščiausius rezultatus, jis buvo jau jaunimo tarpe. Jūs gana vėlai atėjote į aukščiausią lygį. Na, nemanau, nežinau, ką turi omeny aukščiausią lygį, ar tu nori... Kada jūs pradėjote Sovietų Sąjungos rinktinį? 24, ne? Aš žaidžiau pirmam pasaulio čempionate jaunimo iki 21 metų, tai buvo Brazilijoje. Ir jeigu mes imsim tuo mastu, kad tada žaidžiau už Sovietų Sąjungą, ir Sovietų Sąjungoje buvo 200 milijonų žmonių, ir aš papuoliau į tą dvyliktuką, ką Valdas padarė, būdamas irgi 19 ar 20 metų, tapo Europos čempionu, tai mes iš tų 200 milijonų žmonių buvom tam dvyliktuke. Na, Matsu garbė ir šlovė, ir manau, kad jis vienas iš geriausių yra snaiperių, jeigu ne geriausias, bet jam reikėjo tik papulti į rinktinę tik tai iš 3 milijonų žmonių Lietuvoje. Tai jeigu taip lyginsi, tai aš net nežinau, kas yra geresnis. Antra, aš tau pasakysiu tokį paprastą gyvenimišką anekdotą. Ne? Kai moteriškės 86 metų paklausė, koks tavo vyras buvo geriausias tavo gyvenime. Ir jis sakė, paskutinis. Tai taip ir yra. Tu, ką matėjai, tau atrodė geriausia. O to, ką nematėjai, tau sunku vertinti. Esat su Matsu kalbėjęs, pavyzdžiui, pasilyginimui. Nu, aš ta... Na, mes esam ir rungtynėvę pasilyginimui. Ir manau, kad mes žaidėm net iš pinigų. Nu, išduokit paslaptį. Mes šiaip savo nežaidžiam. Jau kai ateina kažkoks lygis, tai žaidėm už kažką ir iš kažko. Mes susidūrėm Lenkijoje, aš dirbau patarėjų Prokomo komandoj pas Tomą Pačėsą. Ir tuo metu Macijauskas norėjo po traumos Olimpiakose grįžti į krepšinį ir treniravosi su Kosausku individualiai ir mes eidavom po treniruočių pamėtyti. Ir tritaškius, tai jau kai man būdavo sunku, eidavom mesti iš centro, nes reikdavo atmušti pinigus. Taip, tai žaidėjas, kuris gali iš eilės įmesti 100 kartų, aš nežinau, nes jau jeigu pirmą pataiko, tai nuklysti jam yra sunku. Tai lošėt iš tritaškių, kas daugiau mes, ar vienas prieš vieną? Ne vienas prieš vieną, nu kur vienas prieš vieną, aš man metų 60, jam 80. Tai nutylit rezultatą, jeigu trajakus metėt. Koks rezultatas buvo? Buvo viskas, bet aš manau, kad jisai geresnis metikas. Esat, sakot, daug metų pažįstami, bet jūs buvot Kaune starais tais laikais, kai krepšinis, aš galvoju, reiškia dar daugiau negu dabar. Jeigu pasikalbi su močiute, su mama, su tėčiu, ten buvo visiškai neįtikėtinas lygis. Kaune esat tuo metu ypatingai lygus dievams. Kiek prisimenat, pavyzdžiui, populiarumo lygį? Pagal, kaip galėtumėt apibūdinti, kiek jūs atpažindavo Kaune tuo metu, tarkim, 86, 85, praeit gatvį, tarkim, Laisvės alėjo, kiek įmanoma neužkalbintam, neužkabintam, kiek daug šansų, kad tavęs nepraleis bet kokioj eilėje, ar tai būtų poliklinika, ar tai būtų baras. Galit nušviest mums, kaip atrodė tuo metinio žalgiriečio gyvenimas? Na, galėjom daryt viską, ką norėjom. Ką galėjom. Na, policija buvo atlaidi. Laisvės alėjai važinėjom atbulį. Naktį nepaslaptis, bet pasakysiu, kodėl. Ir norėčiau pasakyti, aš iš karto perspėti, nes daugelį mano tokių pasisakymų vieni vertina kaip juoką, kiti vertina kaip negerus dalykus. Tai norėčiau pasakyti, kad taip mums tekdavo tuo metu važiuoti ir naktį išgėrusiam iš baro, bet galėčiau pasakyti, kodėl tai nebuvo pavojinga, nes Kaune gal buvo trys mašinos ir jos naktį nevažinėdavo, tai padaryti kažkokią avariją ar ką, tai nebuvo galimybių. Tai visko buvo, bet na, aš nemanau, kad žalgiriečių dabar ne taip myli, kaip mus mylėjo tuo metu. Gal sakyčiau, mes buvom tokie, na, kadangi tuo metu nebuvo tokios praktikos, kad pripirkti kažkokių užsieniečių, dar kažko geresnių žaidėjų, iš vis nebuvo tokio varianto, tai mes tokie kaip ir visi praktiškai buvom kauniečiai, o ten kažkiek žmonių perspektyvių atsiveždavom iš periferijos, bet tokie kaip sakyt, visi kaip viena šeima. Tai šiuo klausimu, man atrodo, mes buvom turbūt arčiau tautos. Nebuvo tiek keitimų, kaip dabar vieną sezoną viena komanda žaidžia, kitą sezoną žaidžia kita. Skaitant ir lietuvius, kuriuos irgi kaitaliojo, mes kaip taip patėjom, aš nežinau, Aldai, tu turbūt žaidėjai kokią 12 metų, aš su pertraukom kokią 10 žalgirį, tai mes tokie, kai buvom jau prisigyvenę toj komandai.
dabar truputėlį kitaip. Už tai mes ir galėjome žaisti kaip komanda ir netgi mums trūko vienos grandies. Sakysim, kada atėjo Arvidas į komandą, mes pradėjome susirišti ir suprasti, kaip galime aplošti CSKA, kaip galim aplošti Dinamo, kaip galim aplošti tos pačius gruzinus. Ir laikui bėgant, pasivietė, būdom antrį, tretį, bet niekaip negalėdom mes įkasti į CSKA. Ir tai perslaužimas įvyko Kuibiševe, dabar Samaroje, šio laikinėje. Kada mes kažkaip nusprendėme, kad jeigu mes atvirkščiai padarėm, jie labai gerai bėgo, buvo labai greiti ir mes stabdėm jų tą greitą polimą. Sakėm, žaidžiam daugiau pasais ir bandom atakuoti paskutinėje sekundėje. Nu ir mums tos varžybos gavosi gerai, mes pirmą kartą laimėjom prieš CSKA ir nuo to laiko kažkaip, žinot, pasitikėjimą įgavom ir taip paėm visi kartu. O kas liečia dėl lietuvių, tai aišku, buvo kauniečiai ir kretiniškiai. Apie tai, kad Sabas jūsų jungia, aš girdėjau, kad atbuli važiavot Laisvės alėjoje, aš dar tame etape esu, kur pasakot. Galit papasakot išsamiau, kaip jūs atbuli važiavot Laisvės alėjoje, Valdai? Čia girdžiu pirmą kartą. Savas, savo mašiną su savo ir atbuli, kuris per kvartalą greičiau atvažiuos. Nuo Soboro link plės ar nuo plės? Ne, nuo Spurginės iki Mickevičiaus. Atbuli per Laisvę. Ir niekas nieko? Ne. Visiems viskas? Dar policija startą davė. Gerai, nes paskutinį kartą Brazys yra sakęs, kad Dragui duodavo policija pas jūs startą ir tada Dragas prasidėdavo senųjų žalgiriečių. Ok. Dar galiu papasakoti vieną dalyką. Dėl policijos savo automobilių. Per aklųjų sankryžą Taikos prospekto važiuoju ir įvažiavau per raudoną. Pravažinėjau ir kitoje pusėje jau mane pastabdė. Ir aš iš treniruotės važiavau, persirengiau ir palikau viską rūbinėje. Neturėjau dokumentų nieko. Ateina, sako, seržantas. Aš taip iš tos mašinos išlipu. O aš sakau, kapitonas. Ir jis taip man pagarbo. Į mikrofoną. Koks kapitonas? Sakau, nu, Žalgirio komandos, blėma. Ir jis taip sutriko iš pradžių, bet paskui pradėjom ginčytis, nu, bet nieko jis manęs nenubūdė. Sakiau, nu, kitą kartą nevažiuosiu. Ir atleido. Mačiau pasiruošęs, Rimai. Ne, aš visada pasiruošęs. Pasiruošęs tik galėčiau papildyti, tuo metu gal žmonės buvo daugiau draugiškesni. Nesvarbu, kas buvo policininkas, kas buvo krepšininkas, bet aplamai aš dabar irgi pasigendu to, aš nežinau, čia gerai ar blogai, gal čia kai visada aš papulsiu prieš kažkokį įstatymą, bet pavyzdžiui, jeigu mes pamatydavom, kad kur stovi policija, mums nebūdavo bėda, mes visada pamirksėdavom kam nors, kad jau tenais ir pavojus, tave ten gali nurengti ir panašiai. Dabar aš to pasigendu ir dažnai užsimaunu ant to greičio matoklių, nes nieks man iš priekio nepamirsi, kad stovi triša. Treneri, aš turiu jums tokią paslaptį, yra veizas dabar. Dabar žinau, su veizu aš važinėjau. Man... Taip. Ta paslaptį aš žinau. Jo, tai čia tokia maža nerašyta. Bet visada paslaptį išsiriškinti, kai kelis kart pasimaudė. Taip. Aš suprantu, jūs panašios pozicijos žaidėjai. Jūs viens ir prieš kitą turėjot ne kartą žaisti ir treniruotėse, ir lauke, ir prie kokio tilto, ir prie kokiam sodybo, ir per šventės, ir kur tik tai nesat turbūt žaidė. Ne? Kuris kuri? Chomičius prieš Kurtinaitį. Viens prieš vieną. Kad ir neoficialios rungtynės. Turbūt nežaidėmės. Ne? Na, pas tave matai viskas arba juoda, arba balta, tu taip nėra, mes konkuravom ir Žalgirį, mes konkuravom ir Sovietų Sąjungos rinktiniai, mes konkuravom ir Lietuvos rinktiniai nuo 90 metų, bet ta konkurencija buvo tokia sveika, mes niekada nelinkėjom bent aš Valdui, kad jis žaistų nesėkmingai, kad aš eičiau į aikštelę, eičiau žaisti. Aš atėjau vėliau į Žalgirį, aš grįžau iš CSKA ir Valdas jau turėjo kažkokią tai poziciją. Ir visada viens kitam atsigirė su pagarba žiūrėjom viens į kitą ir jis buvo geresnis gynėjas, aš gal geresnis metėjas, nežinau. Bet skirtingos pozicijos mūsų buvo. Na, mes buvom tokie atakuojantys gynėjai ir pamenu, kai žaidėm pasaulio čempionate, tai mes vienas kitą keisdavom, nes tuo metu mumis keisdavo porom, du
į žaidėją, vieną žaidėją su manim, aš žaidžiau su Valteriu, o Valdas žaisdavo, man atrodo, su Soko turbūt. Ne? Su Titu. Jo, ir mus keisdavo iš karto du ant dviejų, nebūdavo, kad tas pavargo, tas, nu mes, aišku, tada nepavargdavom. Bet žaisdavai, kad nori žaisti. Bet... Šiaip jūs žvėrys, o šitą kartą labai įdomus dalykas, aš nežinau, kas tai lemia, bet Sabas lošia iki 40, Kurtinaitis irgi panašiai iki 40. 41. 41, Chomičius, kiek žinau, dar iš vis nebaigė. Dabar dar karjeros. Žaistų. Tik paleiskit jį. Ir ką, ir turit savo atsakymą? Ir dar kokie statistiniai rodikliai, tiek Kraiteniai paskutinį sezoną LKL po 16 taškų Chomičius rinko. Kurčio irgi rodikliai po 30 tik pradėjo kilti į viršų ir olimpinėse žaidynėse visi rekordai fiksuoti jau ten 3-2, 3-3, 9-5 turbūt rezultatyviausia buvo dalis su Kinija 32 taškai. Tai kaip jūs patys, pavyzdžiui, aiškinat, kas buvo kitaip, ar su pasiruošimu, ar tiesiog atsitiktinumas, kad jūs visi trys, Kurtis, Chomičius, Sabonis, lošia taip ilgai ir tokiam aukštam lygi. Sabas tų metų tapo MVP, Eurolygos irgi jau senas visiems žinomas faktas. Na, Sabas žaidė taip ilgai, nes nesitreniruodavo, tai jis pataupė biškį jėgų. Mes tai sportavom, Valdas sportavo labai daug, aš gal ne tiek, nes aš suderinau ir sportą, ir laisvalaikį. O šiaip tai, nežinau, mes taip augom visi, aš augau Panemunėj, mūsų visi žaidimai buvo sportiniai. Ir aš augau Linksmės kalne, tai mes prie Nemuno, man reikdavo nuo Linksmės kalno nubėgti gal kokie 200 kartų į dieną įsimaudyti Nemuną, vėl parbėgti padėti mamą ir ten panašus dalykai. Aš galvoju, kad šitie dalykai irgi nuo mažens grūdina, ugdo tą, sakykime, fiziškumą. Dabar aš nenoriu sakyti dabar, kaip mes buvom ir dabar, kaip dabar yra. Bet mes dabar žinom, kad daugiau yra užimtumas kompiuteriai, telefonai, aš turiu 5 anūkus, 2 iš jų jau tokį paaugę ir sportuoja, tai aš žinau, kad jiem, jeigu netimsi telefoną, tai jisai ir nenuvysi į treniruotę. Mes to tokių dalykų neturėjom ir aš manau, kad tas duoda tokį kaip, nu, kaip fundamentą statant namą arba kaip kuriantas fizinės galės. Kita vertus, gal tuo metu nebuvo tiek daug varžybų, kiek dabar yra. Sportuodavom mes daug, bet varžybos kitokia tvarka buvo uždėliotos. Gal tas kažkiek duoda? Pasakysiu, kad mes sportuodavom su Žalgiriu, sportuodavom, kai baigdavosi turas, tai mes išvažiuodavom visą laiką su rinktinė dar. Tai tu pridėk čempionato varžybos, aš taip esu suskaičiavęs, kad mes vieną sezoną sužaidėm daugiau negu 100 varžybų bendrai paėmus Tarybų sąjungos čempionatą ir tiek kelionių, kiek padarėme su rinktinė išvažiavę. Tai nu, nepasakyčiau, kad labai mažai mes žaidėm. Tai panašus skaičius, kaip ir dabar būtų, pavyzdžiui, Žalgiris sužaidė Eurolygoje ir LKL ir dar kitose turnyruose apie 80 kelias, pridėk rinktinės rungtynės, draugiškas rungtynės, nu ir tu gausi irgi tą 100 panašiai. Na, žinot, aš pasakysiu tokį netgi NBA žaidėjus, vajai, sekant visą tą karjerą, sakykim, kai Jordanas baigė savo karjerą ir LeBronas atėjo, ir aš pamenu, kai tada įvedė NBA, kad žaisti pusfinalius lygi 4 pergalių, o ne tik finalus lygi 4, ir tada prasidėjo iš NBA žaidėjų, oi, mes ir taip pavargsta, mes negalim žaisti, ir vienas iš tokių pavargėlių buvo LeBronas. Bet aš jį suprantu, nes jis žaidžia po 48 minutės per sezoną. Ir tada Jordanas išstojo su tokiu, reiškia, tokiu pasakymu. Aplamai Jordanas labai pastabus ir man jis yra vienas iš kumirų, netoli, kad jo lengva pavardė, bet jisai yra pasakęs daug gerų dalykų ir padaręs daug gerų dalykų. Jis pasakė, aš nesuprantu, kodėl dabartiniai NBA žaidėjai visą verkia dėl kažkokio nuovargio. Man visada trūkdavo, nes mes pamenam, kai Jordanas žaidė, kokiam lygį. Ir po kiek minučių, ir sako, man visada trūkdavo varžybų, aš eidavau dar su studentais pažaisti į universitetą, nes man jų, dabar jūs uždirbdami ten tų pinigų, nežinom, koks ten galybė, jau dabar skaičiau kažkas 300 milijonų, pasirašė kažkokį tai ten kontraktą. Raunas. Tai, no, tai sako, tiek uždirbdami jūs verkė dėl kažkokių vienų rungtynių. Ir tada pamenu, LeBrono vėl išstojimas buvo toksai, ne, jūs mane netaip supratot, aš netaip norėjau pasakyti ir panašiai. Aš manau, kad reikia daryti gyvenime tą, ką reikia daryti. Mažiau ten verkti, mažiau galvoti, ateini, pajaus malonumą, aš dabar svajai grįžt automatiškai prie tų rungtynių skaičiaus. Garbė buvo visada žaisti rinktiniai.
mes norėjom tų varžybų. Gerai, Valdas kažkada pasakė, sako, o jums nepavydžiu dar, kai aš nežaidžiau Sovietų Sąjungos rinktinėje. Jūs turite tiek daug treniruotis, nes mes treniruodomis 3 kartus į dieną, 4 dienas, 1 laisva, 3 kartus į dieną. Ir paskui tik žaidė už mėnesio kažkokias varžybas. Baigėsi turas, žaisdavom 6 varžybas iš eilės. Baigėsi turas, kažkiek yra duoda treneris Garastas mums, kažkiek laisvų dienų mes esas praleidžiam, kaip jau esas praleidžiam. 3 maksimum būdavo. 3. Na ir vėl renkamės, vėl mėnesį treniruojamės, kad žaisti kitam turė. Ir žaidė vėl 6 rungtynės iš eilės. Tai Valdas sakydavo, būtų geriau, kad tik tai žaisti, nereiktų čia tom vasarom treniruotis, nes krūviai buvo baisiniai. Na, kažkaip tuo metu net negalvodavom, kad čia bus daug, mažai, kažko nematė. Mes vieną kartą suskaičiavom su Valdu, nes mes visą vienam kambarį gyvendavom, visas mūsų gyvenimas yra susidėjęs, kad mes tokie nuo mažens draugai. Reiškia, suskaičiavom tas dienas, kur mums duodavo ir kiek Žalgirį nebūdavom stovyklose, nes mes pastoviai būdavom uždaryti stovyklose, kad mus kontroliuotų, kad mes nenusižengtume, ne, su šeimom gyvendom labai retkarčiais, esam suskaičiavę, kad iš 12 mėnesių su visom tam, kur tu grįžti namo 3-5 dienom ir vėl važiuoji į stovyklą, ar tai į Tarybų Sąjungos stovyklą, į Sovietinės Sąjungos stovyklą, ar tai į Žalgirio, mes 9 mėnesius būdavom stovyklose, plus varžybos. 3 mėnesius, vadedant po tas 3 dienelės, susidėdavo tik tai, kad šeima. Na, apie kažkokius... Namuose. Gimdymus, ten nuovargius, baldų stumdymus, iš vis ne tokios. Kažkaip surasdom laiko tuose 3 mėnesiuose. Tai būdavo kaip šventoji apvaizda namuose. Pasirodydavo... Bet spėdavom viską padaryti. Netyčia, netikėta ir trumpam. Bet galiu pasakyti, kad irgi turi, šitas dalykas turi privalumų, nes nėra šansų susipykti su žmona. Nes praktiškai nebūni namuose, viskas tau sekasi gerai. Beje, kalbant apie žmonas. Kalbant apie žmonas, mes turim šiandieną kelis video klausimus, tai dėmesio į ekraną, man atrodo, kad pirmas klausimas dabar labai bus į temą. Va, beveik, čia tarp kitko vaizdai, apie kuriuos irgi kalbėsim, dar Seulo olimpinių žaidynių finalai ir pusfinaliai, o čia Agnė Chomičienė tiesiog iš Tenerifės. Sveiki, Valdeli ir Rimukai, noriu užduoti jums klausimą. Kuris daugiau laiko užtrukdavote išėję iš namų išmesti šiukšlės? Kas čia per istorijas su tom šiukšlėm? Aš esu kažką per miglą girdėjęs. Na, buvo visko. Vieną kartą išėjau pasiimti laikraštį, tuo pačiu išmesti šiukšlės ir paimti laikraštį. Tai grįžau po 3 dienų iš Palangos. Nes kažkaip blogai sutapo, atvažiavo draugai, tuo metu gyvenau Partizanų gatvėje ir šiukšlės reikdavo išnešti į kiemą ir būdavo pašto dėžutės laiptinėse. Ir kaip tik stovėjo mašina su draugais, kurie važiavo į Palangą ir aš su tapkutėm ir su taip, su sportinėm kelnaitėm. Šiukšlės bent išmetėt ar jos važiavo su jums į Palangą? Šiukšlės išmetėm, tik tai užtruko nemažai. O man tai truputį, aišku, ne 3 paras, bet išėjau šiukšlės ir kaimynas pasikvietė į svečius užeiti. Ir taip iki 2:30 įsėdėjom, kalbėjomės viską ir kai grįžau namo, tai sakė, turbūt šiukšlės išnešiau už miesto, o ne pačioj į mašiną. Tai išvažiuoja 3 parom Kurtinaitis į Palangą išnešę šiukšlės. Ką tuo metu galvoja žmona? Kokia yra, nu vis tiek jūs turbūt neturi tuo metu telefoną, ar jau buvo telefonai, kad paskambinčiai, nelygu kaip seniai buvo? Tai buvo vienas iš mūsų pranašumų, kad nebuvo telefonų. Tada niekas nieko negalvoja, nes nieko nemato, niekas nieko nežino. O paieškas kelti. Automatą nepaskambis. Toks variantas policija kreiptis, ieškoti vyro, nes nu, išnešo šiukšlės ir dingus vyrui, gali būti daugiau klausimų, negu tik, kad jį išsivežė kažkas, ne? Kažkada buvo ir toks variantas. Paskelbta paieška. Jūsų? Ne manęs vieno. Rado? Jeigu aš prabilčiau, tai pusė to betinio Žalgirio išsiskirtų. Bet tik rado ar nerado? Aišku, rado, tai kaip va, gyvas. Aš įsivaizduoju, žinant jūsų santykį su policija, rado ir prisijungė. Taip, ne. Panašiai. Fantastika. Valdai, dar norėjot pridėti? Renkat žodžius? Rado, prisijungė, tada mes jas užrakinom ir išvažiavom. Nu, apie jūsų balius, pasibuvimus, aišku, čia yra...
legendomis apipintas ir daug iškalbėtas dalykas, kiek ten ta senoji karta žalgiriečių balivojo ir kaip ten buvo viskas ugninga. Bet aš gal dar prie kašės grįžtų, nors apie šnapsą smagu kalbėti, bet prie kašės. Kiekviena karta turi savo kartos rungtynės. Tarkim, tarkim mūsų karta. Žalgirio pergalė Eurolygoje, 2/3 Europos čempionato auksas. Ir aš paskui galvoju, kokios rungtynės, tarkim, galėjo būti, nu, jūs 59 ir 60 gimimo vyrai. O jūsų kartos rungtynės, kurios jūs užkrės turėjo kašę ir duot to žybalo, užkabint norėt būt va tokiais kaip jie, kur matom per teliką. Ir man tokia mintis šiandien toptelio spėjimas tik tai, arba pataikysiu, arba ne, kad tai turėjo būti 72 Müncheno olimpinių žaidynių finalas Sovietų Sąjunga prieš Jungtinės Amerikos valstijas. Kodėl aš taip spėju? Ten žaidė pirmiausiai Modestas Paulauskas, vienas iš didžiausių, iškiliausių mūsų sportininkų Eva. Tas finalas buvo pirmas, kai olimpinių finalo nelaimė Jungtinės Amerikos valstijos. Tas finalas vis dar yra kontroversiškiausios visų laikų olimpinių žaidinių rungtynės, nes Amerika po šiai dienai nesutinka, kad tas sidabro medalis jiems priklauso, sako, mūsų yra auksas. Pirmaujagi Amerika 50-49, tas 3 sekundės peržaidinėja kelis kartus, galiausiai Belovas pagauna kamuolį perduotą per visą aikštelę, pelno taškus, Sovietų Sąjunga laimi, Modestas Paulauskas tampa olimpiniu čempionu. Jums buvo po maždaug 13-14 metų. Man buvo 12, Valdui 13. Nu gerai. Gerai spėjau, kad čia galėjo būti jūsų tas toks jau zenitinis vaikystės mačas. Kas mane liečia, tai ne, nes aš dar krepšinio nežaidžiau iš viso, net nežinojau. Valdas apie... važinėjo su kartingu dažnai. Zin, jums buvo, Valdai, dar nežiūrėjot visai kašės? Tik galvojau pradėti, nes perėjau kitą mokyklą ir kai tik mes jį prispaudėm, nes rodydavo, kada žaidžia Žalgiris ir visą laiką, nu, kalba Paulauskas. Tėčio klausiu, sakau, o kas tas Paulauskas yra? Jisai man vis laik paaiškina. Tai sakau, kodėl jis vieną kartą baudas, kada subaudoja metą, o kitą kartą, sakau, aš tai norėčiau, kad jis laik mestų tas baudas, nes vis laikai mesdavo. Ir vat nuo to prasidėjo, man tai tas noras žaisti krepšinį turbūt nuo televizoriaus. Nes aplinkui, kai išeini į lauką, visi kalba, ar matei Žalgirį, kaip žaidė. Aš sakau, nu ne viską žiūrėjau, pradėjau žiūrėti. Pradėjau matyti, o prieš tai tai buvo tik tai lengvoji atletika, plaukimas, boksas, visokie ten sportai, kurie galbūt man, žinai, paskiau ateity padėjo labai, bet pati krepšinė tai aš pradėjau žiūrėti labai vėlai. 14 metų pradėjot krepšinį jūs lankyti, ne? 13 pusę, jeigu taip teisingai. Tai jau praktiškai ant va, tų rungtynių maždaug, ant to ne, bet aš olimpiadą nieko tada nežinau, aš tik sužinau apie olimpiadą vėliau. Kosminis, visiškai kosminis finalas. Turit atminti iš vaikystės? Taip, aš atsimenu, kaip žiūrėjau vaikas ir aš dar žiūrėjau gal kokie 20 kartų tas rungtynės. Ir jas verta pažiūrėti. Tikrai verta pažiūrėti. Nes tai ir istorinės varžybos ir pačios iš savęs jos tokios buvo geros. Na, aišku, ten buvo teisėjų pripinta tų klaidų tokių, kur net nežinau, ar klaidos ten kartuota, kur laimėta, bet aš nepasakyčiau, kad tai buvo kažkoks postumis tuo metu, aš nelabai supratau, kad va ir aš noriu toks būti. Aš norėjau būti olimpiadui, kaip minėjom, tarnaudamas Sovietų armijai. Va, tada aš norėjau grįžti atgal į sportą ir nuo tada sportuoti rimtai, kas man ir pavyko, ir tapti tuo, ko tapau. Tarp kitko... Bet kalbant apie tas varžybas, tai labai įdomus variantas yra... Du herojai, taip, yra Jedeška, kuris dėja paštą, taip, taip. Ir Belovas įmetė. Ir ar girdėjot, kad kalbėtų dar apie ką nors? O Belovas tuose varžybose 23 taškus, atrodo, įmetė, ar jeigu nedaugiau. Ir apie jį praktiškai niekada, jisai po tų varžybų, kadangi taip labai jau, aš paskui pirmiai su juo dirbau 6 metus kartu, ir mes per tą laiką įsiaiškinom, žinot, kokias jis turi ten tas... Užsigavęs ant žurnalistų, užsigavęs ant žmonių, ant valdžios ir taip toliau. Nu, todėl, kad, nu, žinai, kada žmogus padaro tokį didelį darbą, nu, jo niekad neminėdavo. Jie Deška padarė žvaigždę, kuris ten žaidė, ten, sakysim, daug, dvigubai mažiau laiko įmetė, mažiau bedėjo gerą pasą. Ir Belovas, nu, Belovas buvo tikrai neblogas, kitas, Aleksandras Belovas. Bet vat Belovot niekad nepaminėdavo,
jam supyko. Ir jisai buvo toks iš tikrųjų piktas. Jis dėl to laikė tą pyktį ilgus metus, žinok. Ir su mažai su ko bendravo, nenorėjo bendrauti ir taip toliau, taip toliau. Tarp kitko, Jungtinės Amerikos valstijos olimpinio finalo nelaimėjo tik tai du kartus per visą istoriją. Vieną kartą net nežaidė, kai nedalyvavo, kitą kartą, kai dalyvavo, nepateko į finalą, čia jau du ketvirti. Bet šiaip visada jie yra finale, visada laimė, skyrus du kartus. Tai ta 7-2, apie kurį šnekam, kur Bilovas pelno paskutinius taškus. Ir 8-8, kai laimit jūs Seulo olimpiadoje, 4 lietuviai, Marčiulionis, Sabonis, Homičius ir Kurtinaitis. Man buvo labai įdomu skaičiais paskaičiuoti, koks buvo būtent Lietuvos krepšininkų indėlis tose olimpinėse žaidynėse, įvertinant, ką reiškia lietuviai Sovietų Sąjungos komandai tuo metu. Tai pusfinalis su Jungtinių Amerikos valstijų komanda. Rimas Kurtinaitis sužaidžia turbūt vienas įspūdingiausių, įvertinant mastą rungtynių, tai, kad tampam olimpiniais čempionais, vėliau turbūt ir geriausias karjeros rungtynės 28 taškai. Iš viso lietuviai tose rungtynėse sumeta 55 iš, netgi daugiau, 62 iš 82 komandos taškų šitam pusfinalį. Paskui finale lietuviai surenka 55 iš 77 Sovietų Sąjungos rinktinės taškų. Tai va šitie skaičiai turbūt geriausiai rodo, kiek tuo metu Sovietų Sąjungoje reiškia Lietuvos krepšininkai. Ir man tada iš karto abidniausias dalykas yra toksai, kad realiai ne Sovietų Sąjunga laimėjo prieš Ameriką ir Jugoslaviją tame finale ir prieš tai pusfinalį, o Lietuva iš esmės. Jūs tokias mintis savo tuo metu turėjot, erzinot, ar nežinau, ar patys savo tą sakydavot, bent jau prie stalo, kad nu ne rusai čia laimėjo. Skaičiai patys rodo. 67% 8% komandos taškų buvo lietuvių, ne jokių rusų, latvių, estų ir kitų. Na, jeigu objektyvumo dėliai pasakysiu, mums net nereikėjo to sakyti, mes visi, nu, aišku, turbūt, kas nepamena, toj pačioj rinkiniai žaidė pas mumis Sergejus Tarakanovas. Ir jisai visada, aš, kadangi mes su Valdu dirbom ilgai Rusijoje treneriais ir tekdavo skaityti spaudą ir tas prisimindavo, rusai labai prisimindavo tą olimpiadą ir lygi dabar jie didžiuojasi, bet visada sakydavo Tarakanovas, jis tada buvo toks mūsų viens iš lyderių komandos, kad ne mes, ne rusai laimėjom olimpiadą, lietuviai mum laimėjo olimpiadą. Tai čia niekas to neslėpdavo ir mum to girtis tom nereikėjo. Šiaip ten unikali istorija, kaip Saba Gomelskis įkalbėjo traumuotą Saba galiausiai sužaist. Jūs nejautėt, kad Saba jis privers žaist, kai jis išvažiavo, kad jis čia nebus tik tai žiūrovas. Išvažiavo Arvydas Sabonis traumuotas 8-8 į Seulą, Gomelskis sako, atvažiuok, pabūsi žiūrovas, palaikysi kompaniją, galiausiai Sabas žaidžia ir tampa geriausio olimpiados krepšininku. Bet jūsgi turėjot jaust, kad Gomelskis gudrus vyras ir jisai galiausiai privers Saba žaist. Kaip jūs galvojat, Sabas pats nesuprato, kad jis žais tikrai, kad jis nebus žiūrovas? Ne Gomelskis jį privertė, jis tik tai jam pasiūlė atvažiuoti, bet žinant Sabą, kad jis negali nežaisti, kada jis yra komandoje, tai taip ir įvyko. Paprastas dalykas. Bet jaučiu žinot ir jūs, kad bet kur iš mūsų, jeigu statysi žaisti, mes žaisime. Na, Sabas yra toksai žmogus, jeigu jis pradeda žaisti biliardą, tai jis jau įžais. Jeigu krepšinį, jis įžais, nesvarbu skauda ar ne. Jeigu pasodinsi prie stalo, tai iki ryto nesitrauks, tai jis jau yra to žmogus, jeigu dirba, tai dirba. Tai čia vienas iš jų tokių pranašumų. Ir taip, reikėjo įkalbėti, kad jisai važiuotų. Ir reikėjo įkalbėti, kad jis atvažiuotų į mūsų paskutinę stovyklą, kad pabūtų su mumis treniruotėse. Ir paprasčiausiai Gomelis sako, tu važiuok su mumis į Seulą. Ir ten tu pasėdėsi, mums tavo moralinė pagalba bus, nes taip, ką imti ten 12 nebuvo labai svarbu. Ir ta moralinė pagalba bus svarbi, na, kaip jau įkalbėjo važiuot, tada jau įkalbėjo ir žaist. Bet aš manau, kad čia dar kartą yra toksai pavyzdys. Arvidas, jeigu kas nors nežinot, buvo nežaidęs krepšinio metus laiko, reabilitavusi po dviejų achilo operacijų, du kartiem buvo trūkę ir jis tiesiai nuvažiavo į olimpiadą. Tai vėlgi grįžtų prie tų pačių dabartinių laikų, kodėl mums reikia įkalbinėti kitus žmonės už kažką žaist, pavargę, nepavargę, skauda, neskauda. Tai čia yra geriausias pavyzdys to profesionalaus krepšininko, nors gal gyvenime ne visada į save vedė profesionaliai, bet aikšteliai, kuris troško pergalės, bet kokią kainą, nežiūrint į savo sveikatą. Ir aš manau, kad
Be Arvido mes nebūtume laimėję olimpiados. Visada norėjo laimėti. Visada. Aš įsivaizduoju, kaip jūs norėjote to olimpiadoj pavaryti. 80-tų olimpiadoj nepavyko sudalyvauti, Valdas buvo tarp kandidatų, bet dar gal per jaunas, buvo geresnių, paėmė kitus. Ne, ten buvo kita situacija. Mes su Valteriu visumoje turėjom papulti į tą olimpiadą. Ir būtume tikrai papuolę, jeigu būtų amerikonai atvažiavę. Bet kada amerikonai atsisakė, Gomelskis sako, jūs esat jauni ir sako, mes turim duoti užbaigti karjerą Jadeškai, Milosierduvui, Belovui, visiems, kad jie gražiai baigtų. Mm. Ir tada mūsų du pačius jauniausius, Valterį ir mane, atkabino iš rinktinės. Nors mes buvom iki paskutinės dienos kartu. 84 irgi nepavyksta, nes nedalyvauja rusai, Sovietų Sąjunga tiksliau, ne rusai. Ignoruoja Los Andželo olimpinės žaidynės, lieka tik 88, tai to sportinio pykčio pavaryti. Aš manau, kad mes buvom geriausia komanda, kokią turėjom Sovietų Sąjungoje, tai 84 metais. Deja, mums nepavyko nuvažiuoti, bet atranką mes vis tik Europos atranką sudalyvavom ir turbūt mažiausia tai, ką, kas prieš mus pralaimėjo, tai ispanai, tai 30 taškų skirtumų, kurie žaidė finaliai ir žaidė su prieš amerikiečius. Ir antrą vietą užėmė. Tai bet... va tada buvo, manau, kad mūsų komandos pikas, man tik tai džiugu, kad mums pavyko išlaikyti dar 4 metus. Buvo labai įdomu. Ir mes ruošimės, ir visą laiką Gomelskis mum kartuoja, sako, žinom, kad visa delegacija tikrai atsisakys, nevažiuos, bet kalbos vyksta, kad važiuotų tik krepšinis. Tai jisai mus išlaikė iki pat pirmos paskutinės dienos, kol atsisakė geroje formoje ir treniravomės be jokių. Ir kada pradėjom žaisti ten tos sandraugos varžybas, ne, kažkur padarė visų šalių, kurios atsisakė sąjungos, tai varžybos. Tai mes tada žaidėm vienu kvėpavimu, ten viskas gavosi iš karto. Tarp kitko, šita 88 Amerikos rinktinė, jinai sako, nu ne tokia stipri kaip 92, faktas, nes 92 ten buvo visiškas dream teamas, tai neįtikėtina komanda, turbūt stipriausia visų laikų Jungtinių Amerikos valstijų rinktinė, su jie jūs irgi žaidėt, Jordanui stogą įkapojot, bet 88 šita rinktinė laimėjo 7 iš 8 va šitos olimpiados rungtynių vidutiniškai 35 taškų skirtumų. Egiptas suvarė 70 taškų, tai turbūt, aišku, tą vidurkį išpūtė, ne? Bet kuriuo atveju 35 taškų skirtumų vidutiniškai laimėjo visas likusias rungtynės, įskyrus tą vieną pusfinalį. Buvo, nes amerikiečiai vis tiek jie visais laikais, jie buvo beveik visas olimpiadas laimėjo. Jie žiūrėjo iš aukšto į, jiems tai aišku rusą, ne jokį sovietą, jiems tai yra rusas. Aš tai galiu pasakyti taip, kad, žinot, yra treneris, kiek dabar mes kalbam, ruošėmės, žaidėm šitas varžybas, tada galvosim apie kitas varžybas. Kai nuvažiavom į olimpiadą, nu, turėjom tikrai neblogą komandą, turėjom visose pozicijose žaidėjų, bet ką darė treneris mūsų? Jis kiekvienas treniruotė, pirmoje eilėje ruošėmės spausti, žaisti prie presingą. Ta, ką darė amerikiečiai, nes jen vidutiniškai laimėjo po 40 su viršum taškų eina ir ką mes pradėm, mes padarom apšilimą ir žaidžiam prieš presingą. Tai sakom jam, tai mes lošim prieš italus, italą nespaudžia. Sako, mes ruošiamės žaisti prieš amerikonus. Jūs jau visą olimpiadą, tai komandai ruošiatės. Ir mes ruošiamės ir kada išėjom žaisti prieš juos, iš tikrųjų, tai pradėjom mus spausti, tai mes vieną, du pasai, mes buvom pasiruošę. Ir mums nebuvo jokio šoko žaisti prieš jų tą. Ir mes pasigavom savo žaidimą. Aišku, pasigavo savo metimą ir Sabas ir Kurtis ir viskas buvo gerai. Kada, Valdai, pajautėt, kad čia Rimo diena, reik duoti jam kamulį ir niekur kitur nesidaryti? Jausti, matai, gauna kamulį, pataiko ir jau matosi, kad žaidžia. O Sabui nors kiek nors tą traumą jautėsi, ar jisai ją užmiršęs ir buvo 100%? Ne, mes pirmas rungtynės, atrankinį turnyrą mes prieš Jugoslavijos komandą su priekį su Dražanu Petrovičiu laimėjom 16 taškų skirtumų. Ir mes tokioj neblogoj formoj buvom įpratę, jau kokią metus laiko žaist be Sabonio. Nuvažiavom į Ameriką ir jisai išėjo žaist pirmos rungtynės su Jugoslavijoje. Mes pralaimėjom turbūt kokią 14 taškų skirtumų, nes Arvidas pasakė tada auksinius žodžius. Jisai nieko negalėjo padaryti tas rungtynės, o mes jo sulaukėmės, jį žiūrėjom, kaip
į tą lyderį, kurį mes pažinom prieš 1.5 metų ar 2 metus. Ir tada jis rūbiniai sako, jūs ne taip truputėlį, aš atvažiavau šią olimpiadą jum padėti, jūs žaiskit, o aš jau prisitaikysiu, jūs nežiūrėkit, aš nieko negaliu, aš metus laiko nežaidžiau krepšinio. Na, sakykime, tokie paprasti žodžiai mums davė tą suprast, ką mes turim privalom daryti. Na ir aišku, jisai, kai Arvidas, sakyt, ten superinis talentas, iš kiekvienas rungtynės tobulėjo, finalą, pusfinalį sužaidė aplamai idealiai. Sabas yra sakė, sako, Seulė auksas, bet jis rodo Barcelonos bronzą, o sako, o čia yra dušė, sako, čia tik tai auksas, o Barsa yra dušė, nes 92 mes galim ir kitą įjungti, ne, Aridonai? 92 jau žaidžiam olimpiadoje kaip nepriklausoma Lietuva, važiuoja ta pati ketveriukė Seulo olimpinių čempionų, plus ir nemažai legendų, žmonių, kurie jungiasi prie jau nepriklausomos valstybės komandos. Čia mes rodom 95 Europos čempionatą, bet pakalbam apie 92. Man ten įdomus yra kampas prieš olimpiadą. Jūs patys pasiskiriat komandos trenerį. Šiais laikais tai turbūt yra sunkiai įsivaizduojama, nors buvo tokių kalbų, kad ir dabar žaidėjai kartais taria patariamą į žodį, koks treneris norėtų, kad treniruotų rinktinę, bet Garastą jūs patys pasiskyrėt. Kaip atrodė pats procesas, kaip žaidėjai nusprendžia, kad mes norim šito ir mes tą padarom? Na, Valdas buvo kapitonas. Mes primetėm, kad nėra kito varianto, kadangi mes praktiškai sudarėm pagrindą Lietuvos rinktinės žalgiriečiai. Garastas buvo ilgametis mūsų Žalgirio treneris ir skirti kažkokį kitą trenerę. Iš tų trenerių nebuvo ten kažkiek tai daug, nu buvo Andrejaitis, bet Garastas, aš manau, tuo metu buvo stipresnis treneris ir Valdovo dėka jis paskyrė trenerį. Kai sužinojom, kad bus sporto mokyklo direktorius Sargūnas, bus vyriausias treneris, turėtų būti vyriausias treneris, tai niekas prieš Sargūną neturėjo, bet jis neturėjo jokio patirties dirbti su suaugusiais tokio lygio varžybos ir taip toliau. Ir kilo tokia idėja, kad turim susigražinti Vladą Garastą kaip trenerį. Tai ką reikėjo, parašėm raštą, išsiunčiau visiems žaidėjim, kiekvienam ten apie 30 žaidėjų, kurie buvo vedantys tuo metu Lietuvos čempionate Lietuvoje. Visi pasirašė, tą raštą išsiuntėm vyriausybei, olimpiniam komitetui, sporto komitetui. Aš atsimenu, net ir per televiziją ten skaitė. Nu, ir kaip ten pyko ar nepyko ant Vlado Garasto, bet jie pastatė. Buvo Garasto nemėgėjų dėl to, kad jisai treniravo Sovietų Sąjungos rinktinę jau nepriklausomybės aušroj. Todėl, kad kada mes, būdami rinktinėje, Gomelskis buvo diskvalifikuotas. Nežinom, dėl ko jį diskvalifikavo. 89 metais diskvalifikavo ir sako, reikia naujo rinktinės trenerio. Turėjo būti arba Selikovas, arba Garastas. Ir mes, va, Latvijai, estai, lietuviai, ukrainiečiai, mes pasitarėm, sakom, statom Garastą. Ir mes tada per rinkimus nubalsavom, kad būtų Garastas rinktinės treneris. Bet Lietuvoje prasidėjo judėjimas, Lietuvoje norėjo įsilaisvinti ir aš, būdamas kapitonas, sakau, hybridė. Sakau, davai, ai, varom iš čia, važiuojam. Nesakau, mūsų tai niekas nesupras, jeigu mes liksime rinktinė. Ir mes sugrįžom, atsisakėme ir dar net nežinojom, kaip ten kuo baigsis viskas. Ir bet vis tiek surizikavome ir išvažiavome, palikome, o treneris, jis buvo treneris ir jisai liko dirbti. Ir dėl to gavosi. Čia Valdas kalba apie Tarybų Sąjungos rinktinę. Taip, mes išvažiavome. Ir paskui liko NVS. Iš jau suirus taip, Tarybų Sąjungai, taip. Ta likučių komanda, Sovietų Sąjungos likučiai. Jeigu tai veikia, tai ir mes turbūt toliau būtume nežaidę. Šiaip, aš pasikalbėjau su Vladu Garastu prieš šitą mūsų pokalbį. Vladui Garastui dabar 93, bet galit paploti, treneris ką tik šventė savo 93 gimtadienį. Šviesaus proto absoliučiai, vis dar yra apie ką paplepėti, vis dar žmogus pilnai orientuojasi ir Bairis. O aš sakau taip, man yra Adamkus, Čekuolis, Garastas ir Landsbergis, kur atrodo, kad žmonės jau... Ir Varnaitė. Ir galva
Max, kompiuteris. Garastas sako, puikiai prisimenu, kad Chomičius buvo iniciatorius to, kad aš treniruočiau 92 komandą. Sakau, tai treneri. Tai kodėl tada Valdo nepaėmė 96 į komandą, į olimpiadą, kur buvo Rimas Kurtinaitis, sakau, kaip kažkada 80-ais davė vyriausiams žaidėjams irgi dar sužaisti vienas olimpinės, sakau, kodėl tada Chomičius negalėjo sužaisti 96-ais. Ir aš žinau, kad jūs, Valdai, šiokio tokio pykčio to klausimų turėjot. Pasak trenerio Garasto, sako, pasakysiu nuoširdžiai, sako, mane tuo metu labai spaudė. Aš dabar jau tą galiu turbūt atvirai sakyti, nes senatis suėjus, paslapties mažai, bet sako, aš jaučiau nemažai spaudimo tuo metu ir tai nebuvo mano vienas sprendimas. Tai čia, čia toks nukrypis, bet kalbant apie trenerį Garastą, tai dėmesio į ekraną, šiandien jisai turi klausimą savo buvusiems auklėtiniams Kurtinaičiui ir Chomičiui. Labas, Valdė, ir sveikas, Rimai. Malonu, kad dar esu tokioje būklėje, kad dar galiu jum ir kažko paklausyti. Tai, aišku, džiaugiuosi tokia situacija. Ir per laiko prizmę galiu tik tai labai įdomu, kaip jaučiatės trenerio būklėje, kaip jum atrodo trenerio profesija. Kada buvo žaidėjai, tai buvo viena, o dabar yra kita situacija. Labai mane būtų įdomu sužinoti iš jūsų. Iš veido nepasakysi, kad būtų labai įdomu sužinoti. Vladas Garastas, ponios ir ponai. Ir sako, kaip iš trenerio perspektyvos, kai išjungiau kamerą, tada sakau, galit truputį plačiau papasakot, ką jūs turite omenyje su šitų klausimų. Nu, sako, kai aš juos treniravau, tai sako, jie turėjo tai vieną priekaištą, tai kitą priekaištą. O sako, įdomu, vat jau kaip patys pradėjo treniruoti, sako, kaip tada pasikeitė požiūris ir į tai, kaip žaidėjas žiūri į trenerį, ir į tai, kaip apskritai treneris valdo komandą ir taip toliau. Pajautėt kažkokį gal ir psichologinį lūžį, persijungiant iš žaidėjo į trenerį? Tokia buvo ir Vlado Garasto šito klausimo mintis. Na, aišku, yra du skirtingi dalykai. Žaist visada yra paprasčiau, nes tau kažkas vadovavoja, kas netinka, tu gali kažką pataisyti. Aš manau, kad vis tiek turi būti ta gera komunikacija tarp trenerio ir žaidėjų. Ir aš manau, mes daug dalykų darėm. Na, mes žaidėm vakaruose, žaidėm pas gerus trenerius ir daugelį dalykų darėm kitaip, negu mus mokino Sovietų Sąjungoje, nes tada trūko informacijos. Na, kita vertus, aš manau, Garasto ta ir sėkmė buvo ir mūsų visų kartu paėmus, kad jisai mus išklausydavo, suprasdavo, ką reik paimdavo, ką reik atmesdavo. Mes jį suprasdavom, ką reik paimdavom, ką reik atmesdavom. Tai va ta komunikacija buvo, yra ir labai jinai svarbi. Šiais laikais yra truputėlį kitaip, jau mes kaip treneriai. Ne? Mes, aš tai, pavyzdžiui, aš asmeniškai noriu valdyti situaciją aikštelėje ir nepaslaptis, kad vieniem tas patinka, kitiem nepatinka. Aš nemanau, kad kadangi komandos žaidėjai šiuo laiku, jeigu tu treniruoji netgi ir rinktinę arba treniruoji klubą, jie taip dažnai keičiasi, jie nebūna viena visa komandos dalis, kad jie turi teisę kažką pakeisti pagal slavę ar panašiai, nes yra surinkti paprasčiausiai klubą iš labai skirtingų šalių. Na, į rinktinę vėlgi suvažiuoja daugelis lietuvių, kurie nuo kokie 16-14 metų jau yra užaugęs, arba kaip Brazdeikis, turbūt nuo kokie 3 metų užaugę užsienį. Ir aš manau, čia yra šiuo metu, kaip mes jau dabar treneriai, tai yra ta nuomonė, turėtų būti treneriu, aš taip galvoju. Na, bet vėl laikai kiti ir manau, kitas požiūris yra į tos pačius dalykus. Nu, būti treneriu, tai Rimas teisingai pasakė, kad tu turi valdyti procesą. Ir tu matai, kokie žaidėjai pas tave yra, ką tu turi. Man dažniausiai buvo, kad aš pradėjau trenerio darbą dirbti nuo padėjėjo. Paskiau pakeitė Belovą, aš tapau pirmu treneriu, man buvo. Tada aš tariausi su žaidėjais, sakau, visą sezoną aš jums, sakau, padėjau treniruotis, dariau. Dabar, sakau, jūs turite man porą mėnesių, sakau, aš turiu apsiprasti būti treneriu. Bet visą laiką iš jų reikalavau taip panašiai, gal čia ir buvo mano kokia klaida, bet aš mačiau, kad gali žaidėjas progresuoti tik tai treniruodamasis.
ruošdamasis, galvodamas, suprasdamas savo partnerį, kamuolį dalindamas ir taip toliau, toliau. Ir tas buvimas pirmus mėnesius, jie man padėjo, bet paskiau, kada mums jau reikėjo papulti, sakysim, buvo lemiamos varžybos, trejos varžybos ir su pirmoji vietoj stovinčia CSKA ir su Unixu, tai mes laimėjome tas varžybas, nes su Unixu net laimėjom 27 taškais. Ir patekom į aštuoniukę. Tai matot, vieną kartą, kada aš pats nežinau dar kaip treneris, ką reikia normaliai daryti, man žaidėjai padėjo, paskiau jau tas patyrimas perėjo ir aš padėjau, kad mes patektume toliau. Rimas sako, taip, kad toliau. Yra vienas iš tų trenerių, kuris nori viską valdyti. Būtų tikęs toks treniravimas 92 Lietuvos rinktinėje su jumis abiem ir Marčela su Sabu, kur iš esmės talento yra tiek, kad gal žaidėjai patys geriau gali nuspręsti, negu kad Garastas būtų jo statęs griežtai rėmus ir žaidė trenerio krepšinį. Na, matot, mes užaugom Sovietų Sąjungoj, kur atsiduodom grinai Gomelskiui ir tam valdymui mes žinom, kas yra mus valdyti. Bet ateina laikas, kai tu jau tampi, na, sakykim, komandos dalis savo amžiumi ir savo patirtim ir grįžęs iš užsienio klubų, iš gerų trenerių ir kodėlgi nepasidalinti su treneriu savo išvalgom, sakykim, savo, sakai, ten daro taip, reiktų gal taip ir aš sakau, čia yra, reiškia, Garasto tas pranašumas, kad jis mokėdavo išklausyti ir paimti tas geras pusės, ką reikia, kad pasiekti pergalę. Na, šiuo metu aš, kaip ir minėjau, žaidėjai žaidžia įvairiuose klubuose, grįžta, nebūna ta tokia va, dalis, mes, aš jeigu grįžti prie to, tai vėlgi nenorėčiau kažką čia sakyti, kaip mes, va, mes buvom, bet Garastas jis neklausdavo tų žaidėjų, kurie buvo 8, 9, 10 rinktinė, jis klausdavo tų žaidėjų, su kuriais galima kalbėti. Aš pamenu, kai žaidžiau Madrido Realę, tai Abradovičius, geriausias, manau, visų laikų pakol kas šiuo metu Eurolygos ar Europos treneris, jis dažnai atsiklausdavo Sabą, ką reikia daryti, kaip reikia padaryti, kaip tau patogiau ir panašiai. Ir aš manau, kad čia yra gerai, bet tik vėlgi, grįžkim prie to, ar tu turi ko atsiklausti, ar turi tokių žmonių, kurie net būdami žaidėjai tau gali kažką pasakyti naujo, gero, kad pasiekti pergalę. Esminio dalyko aš nematau. Esmė yra, kad visi kartu, čia vėlgi Garasto žodžiai. Vyrai, kas kiek žaidžiam nesvarbu, kas ką darom nesvarbu, jeigu laimėsim, garbės užteks visiems. Tai čia yra toks, aš irgi pasiruošęs eiti į kažkokius kompromisus su žaidėjais, kai jie kartais jų ieško, bet aš matau, kokio lygo žaidėjas, ką jis gali patart, su kuo gali kalbėti, ką turi valdyti. Čia yra labai sudėtingas procesas. Kame Želko Bradovičiaus genialumas? Jūs du sezonus pasižaidėt Madrido Realę, ne? Nuo 93 iki 95, 95 iki Eurolygos titulo nenuėjot, kažkaip ten baigės anksčiau laiko jums pasirodymas Madride. Vieną sezoną žaidžiu pas Clifordą Liuiką, amerikietį labai gerą trenerį, o kitą sezoną Abradovičius buvo. Ir po to mes išsiskirstėm, nes Arvidas išvažiavo į NBA, aš išvažiavau turbūt į Žalgirį. O ką Želko tokio turi, kad jis jau buvo tituluotas, kai jūs pasibuvot, jau 95-ais? Visų pirma, tu supranti, turėdamas trenerį, ar jisai supranta krepšinį ar ne. Kodėl aš kartais sakau, kad reikia ruoštis kaip treneriui, kiekvienai treniruotei, kiekvienam atsakymui. Man teko treniruoti Chimkus, kur per tą laiko tarpą, aš nežinau, kokie 8 metus man turbūt su jais teko dirbti, kur pas tave žaidžia žaidėjai, kurie praktiškai visi buvo NBA. Visi turėjo gerus trenerius, mokytojus nuo sporto mokyklų. Ir tu neturėti atsakymo, jeigu jis paklauso, o kas treneriai, jeigu čia kažkas įvyks. Tu turi visiems, nes jeigu tu tik sudvėjosi, nu jeigu čia, tai mes tada gal ten, jau tu prarasi pagarbą, tu prarasi tą autoritetą ir tu nebevaldysi komandos. Tai Želko, ką turėdavo, jis turėdavo, mes su Želko dargi žaidėm, prie Želko žaidėm toj pačioj olimpiadoje ir žaidė, bet esmė, kad jisai buvo mano bendramžis, jis už mane, dabar galvoju, ir vyresnis keliom dienom, ar aš vyresnis už jį, kažkas tokio. Tai jis turėdavo atsakymus į,
į bet kokį klausimą. Aš pamenu, jis ten gan jaunas, aišku, jis turėjo dėkingą, kaip ir Šarūnas Jasikevičius, dėkingą poziciją į žaidėjų, kuris nuo mažens jau yra, reiškia, verčiamas galvoti už visą komandą, ne tik už save, kaip įmesti tos taškus, bet jis turi visą tą strategiją, žinot. Tai to amplua į žaidėjai visada turi tokį pranašumą tampant treneriu, nes jie masto plačiau. Tai Želko turėjo autoritetą vien dėl to, kad jis išmanė krepšinį, mokėjo jį nupasakoti, bet jis buvo valdingas. Dabar jis yra jau netoks, koks jis atėjo. Jis buvo labai valdingas, visiškai nepaisė kitos nuomonės ir visada turėjom tik daryti tą, ką jisai liepė. Bet aš manau, tai yra normalu, kai tu išmanai krepšinį. Ir ko pasakoja, aš dabar net nežinau, kiek iš šitų Eurolygų pripležinės, kokie 9. 9 arba 10. 10 Želko turi, ne? Liktai 10. Ne, 10 dabar būtų buvus. 9 turi. 9 turi Eurolygų. Na, visų pirma, treneris visada turi būti autoritetas ir kompetitingas. Žinot, ką daro, ką nori, aišku, tų strategijų yra visokių, bet jeigu tu žinai, ką darai, tai žaidėjas tą jaučia ir už tai tave gerbia. Kalbėjom apie Modestą Paulauską, tai dabar pirmos dalies pabaigai. Man atrodo, kad atėjo laikas dar kartą atkreipdėmės į ekraną. Ten, kas sėdi gale, gal prašiau matosi, bet atsistosit irgi matysit, nes trečias video šiandien yra paties Modesto Paulausko. Beje, Modestas Paulauskas, būdamas vos 20 metų, buvo Eurobasket naudingiausias žaidėjas ir iki šiol yra jauniausias visų laikų Europos čempionato MVP. Antras pagal jaunumą MVP yra Sabas, du jauniausi MVP ir geriausias visų laikų krepšininkas iki Sabonio. Modestas Paulauskas turi jums, vyrai, klausimą. Sveiki, vyrukai. Matau, kad jūs puikiai leidžiat laiką, bet manyčiau, kad būdamas ketvirtas nepagadinčiau jum ir laikas eitų žymiai smagiau. Šiandien pasinaudodamas progą norėčiau paklausti keletą klausimėlių. Vienas iš jų, sakykit, jūsų geriausiais laikais sportinės formos turiu omeny. Žaisdavo dažnai įvairiuose treniruotėse vienas prieš vieną. Ar galite išduoti paslaptį, koks yra, maždaug manyčiau, koks yra balansas, kuris labiau dažniau laimėdavo vienas prieš vieną. Tuo pačiu norėčiau, jeigu aš prisijungčiau prie jūsų, būčiau trečias, irgi pačiais savo geriausiais laikais, ar jūs, Rimai ir Valdai, įveiktumėt mane žaisdami vienas prieš vieną, ar ne? Ačiū. Vienas geriausių pasaulio krepšininkų tuo metu, Modestas Paulauskas. Nu ką, klausimai du. Turbūt skaičiuoti jau, kaip suprantu, nebandėt, kaip viens prieš kitą, koks rezultatas treniruotėse ar ne tik. Aš tai nežinau, bet aš kiek prisimenu, tai jeigu atvirai, tai mes taip tiksliai viens prieš vieną, tai nežinau. Aš tai žaidęs su Marčiulioniu, žaidęs su daugeliu krepšininku, bet kad mes tik tai esame mėtę. Daugiau metimuose ten, kas greičiau mes 21 ar ten minusą pataikys kokį geresnį, tai darėm. Bet ėjo apmest kurti ar nelabai? Būdavo, kad apmetu, bet dažniausiai atvirimus amėdavo. Taip, būdavo. Tai. Bet nes... Kai aš neteidavau, mes... Kai neteidavau treniruoti. O... Kada dirbome perimėjimą, reikėjo pasikviesti žaidėją. Ir toks atėjo graikas, panašus labai buvo įgali, žaidė kai galės. Ir dabar man Kušenka sako, tu pasikvieti tą žaidėją, tai sako, tu eik ir patikrink, ar jisai gali žaisti mūsų komandoje ar ne. Sakau, aš, tai sakau, duokit kokį žaidėją. Ne, nu sako, tu, čia tavo iniciatyva. Nu ir ką aš nusirengiau ir žaidžiau su juo. Mes pradžioj darėm metimus, apriejom metimus, aš aplošiau ir iš 3 ir iš 2 taškų jį. Ir paskui žaidėm vienas prieš vieną. Ir žaidėm iki 3 partijų. Tai 2-1 jisai mane aplošė vienas prieš vieną. Ir tada aš sakau, nu jisai turėtų mums padėti. Turi gerą vidutinį, tai, sakau, 3-taškį silpnokas. Bet, sakau, toks, kai galės, įsiverždavo, sustodavo ant dviejų kojų, gerai patakydavo. Nu ir tas čempionatais labai padėjo, tapom čempionais. Na, aš manau, kad jeigu jim tarp mūsų trijų, ką Modestas klausė, tai jie gal vienaverčiai pagal fizinės pajėgumus, nes Modestas buvo, atsimenu jį labai gerai žaidžiant,
labai stiprus fiziškai, labai gudrus. Na, aš galvoju, kad jisai buvo tuo metu vienas geriausių, na, mes tada lyginam dar jį su Sergejum Belovu, bet jis buvo, jeigu ne geriausias, tai vienas geriausių pasaulyje tikrai. Išimant iš turbūt tų mėgėjų, nes mes tada tuo metu dar negalėjom konkuruoti su NBA žaidėjais. Bet jeigu imant tas fizinės galės, tai aš manau, kad Valdas su juo galėtų žaisti viens prieš vieną, kas nugalėtų, velnes žino. Na, aš manau, kad būčiau ne konkurencijoje, kadangi mano žaidimo stilius ir fizinės galios buvo truputėlį kitokios. Bet vat, Modestas Paulauskas toks yra kaip mistika, kaip iliuzija, vat, ypatingai šiuose laikuose net normalių video nėra iš to, kaip jis žaidė. Aš kaip suprantu, bent į statistiką žiūrint, jis nebuvo super taiklus, jis neturėjo labai kokybiško metimo. Atrodo, kad ten tikslą pasiekdavo pakankamai nedidelis procentas metimų. Kur buvo kaip vieno geriausių pasaulio žaidėjų, nes taip Modestas buvo vadinamas, jūs esat pas taip irgi pasakęs, kur buvo jo tada tas arkliukas, ar tik fizinė jėga ir smegenys? Kas dar konkrečiai aikšteliai tokio, kas varė jį iki elitinio žaidėjo lygio ir istorinio žaidėjo vardo Lietuvoje? Na, visų pirma, kovingumas buvo labai kovingas. Ta jauti, tas fizinė galia, apie ką kalbėjau, nebuvo kažkoks superinis ball handleris, nes jisai kamulio, kur nereikdavo, jis nevarinėdavo, gal naudodavo vieną, du driblingus praeinant, bet visada naudodavo kūną ir gerai mesdavo vidutinį, tuo metu nebuvo tritaškių. Na, buvo labai geras pasuotojas, nes dažnai Žalgirį tuo metu žaidė amžinatelis ir Šidlauskas, Vensbergas, tai jie nespėdavo gaudyti jo paso. Pataikydavo veidą į nosį, kur, nes jis labai staigiai, labai slaptai pagal tuos laikus, jisai buvo labai toks, nebuvo super gal techniškas kaip Jasikevičius, bet labai išradingas. Ir aš galvoju, tas pranašumas ir yra tam racionalume, kad jis nedarydavo lyčnų judesių, kur nieko nereikia daryti, bet jisai, aš kiek pamenu, nežinau, gal tu geriau, bet aš kiek pamenu, tai jisai buvo geras metikas, turiu menį iš tų vidutinių nuotolių, tai jis gerai. Labai gerai išnaudojau savo kūną, užsidėjau labai skaičius, gerai vietą. Tik skaičiai, žinau, skaičiai jie ką jie, gali ir meluoti. Žurnalistai visai žino skaičius, aš neskaičiuodavau niekad. Nors ir tos statistikos iš tų laikų iš tikrųjų tokios labai iškreiptos, ten tu labai mažai ką. Galiu pasakyti apie statistikas, jeigu komanda padarydavo tris vadinamus asistus, rezultatyvius perdavimus, tai ar ten penkis, tai jau čia buvo pasiekimas, dabar mes matom ir po 18, ir po 25, ir po 30, nes anksčiau kitaip traktuodavo tą asistą. Asistas būdavo, kai tau paduoda ir tau belieka įmesti, tai būdavo asistas. Dabar ar tritaškis ar ne, tada tik skaičiuodavusi iš pokrepšio visų pirma, tas buvo. Na, metimų statistika, jinai tokia turėtų būti tokia pati, bet aš galvoju, ar tais laikais aplamai kas nors skaičiavo statistiką. Nes aš pamenu jau aš, kai atėjau į Žalgirį, tada susikūrė ta brigada mokslinė su Čižausku gerbiamu prieš akį, kurie pradėdavo mums skaičiuoti, kas kiek įmetė, kas kažkiek padarė, kokiu procentu ir panašiai. Aš dabar net negalvoju, gal Vidas čia geriau žino. Su krepšiniu senai ir anais laikais aplamai statistiką skaičiavo. Jis vedė asmeniškai, aš taip spėčiau. Turit Vidai kur nors knygoj susirašę skaičių, ne? Antroji daly, tarp kitko, Giedrius Šlikas dar jums turės klausimą. Aš nežinau, ar tai yra geras ženklas ar blogas, kad Giedrius atėjo šiandien į šitą renginį. Dar bus įdomiau, kad žiūrovų klausimų mes turėsim nemažai. Kas dar turit jų, tai galit mesti į mūsų kibirą, kol jis dar čia yra. Ne? Prie bariuko yra tušinukai, va čia vat, prie pačios sienos, kur smiginis, kur parašyta fuck Putin, ta prasme, jeigu tiksliau įvardint, kad visi žinotumėt, kur ta vieta yra. Tai galite rašyti klausimus, mes padarysim kokią 15-20 minučių pauzę ir tada atsakinėsim žiūrovų klausimus, pasimsim gal dar vat, kokio vandens ir pasėdėsim. Gerai? Tai minimali pauzė, pailsim truputį, pasivaikštum, beje, kadangi galim pasiplot kažką tai, bet jeigu ką, tai dar ir du tualetai yra. Tai žiūrit vasaros live su mūsų legendom.
Labai gerai, šitą pokalbį su Kurčiu ir su Chomičium mūsų BN Plusai matė jau seniai. Beje, BN Plusai jau gali pasižiūrėti ir mūsų vasaros live renginius su broliais Lavrinovičiais ir Gintaru Krapiku. Taip kad jeigu jūs nenorit laukti, nenorit gaišti ir gerą turinį pamatyti patys pirmieji, o ir šiaip kalną specialaus turinio matyti tik tai jūs, tapkite mūsų BN Plusais ir prisijunkit prie didžiausios bendruomenės Lietuvoje. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai, tai ką, pradedam antrą dalį, kadangi dabar jau pradėjom įrašinėti, tai gali padaryti triukšmą visas baras, Olimpas, visa terasa, duot suprast, kad čia yra žmonių. Valiu! Jei! Jei! Nes visa antra dalis dabar jau jiems ir skirta. Žmonių klausimai, jūs primetėte tą kibirą labai nemažai popiergalio, kas kažkada buvo medis, dabar yra geri klausimai. Nors medžio čia irgi liko šiek tiek, bet mes viską pavarysim. Tai antra dalis skirta žmonių klausimams, galit užduoti juos ir gyvai Giedriau, galit rašyti vis dar ir tas kibiras ten egzistuoja, dar pat per šitą antrą dalį Milda iš jo ištrauks lapelį, jeigu ten bus klausimų. Tai absoliučiai viskas, ką žmonės nori sužinoti, pradedam. Valdemarai, žinau, kad buvo daug įspūdingų rungtynių, bet jei gali, įskirk pačias įspūdingiausias. Opa. Toks smūginis, ane? Galiu spėt? Gali. 82 pasaulio čempas ir įsimintiniausios rungtynės finalas, kuriame nežaidėt. Dėl to, kad įgėlė vabalas. Tai tikrai jau labai įspūdingos. Gal man tai pažadėjo, kad nupjaus koją. Ir ačiū Mėželiui. Mėželis buvęs patarėjas prezidento Adamkaus. Jisai tuo metu dirbo Kolumbijai. Ir kada sužinojo, kad atvažiuojame mes su savo į rinktinį, kažkaip prie mūsų prisigavo per treniruotę, mes susitraugavome ir pradėjom bendrauti. Ir dėjom iki finalo, tikrai įspūdingai žaidėm, bet prieš finalinės varžybas mes nuėjom golfą žaisti, įsivaizduojat. Ir laukė basas, nu tai šilta, žolytė nukirpta, viskas labai fainai. Ir ateinu aš jau po golfo žaidimo, turėjom važiuoti treniruotę. Ir matau, kad nu, įkando lyg tai uodas man į pirštą, bet nu, įkando, kaip visada. Apsivėjau sportbačius, padarėm treniruotę ir po treniruotės jau jaučiu, kad man koja tinsta. Įsivaizduojate ir, tai tinsta, tai gerai, bet aš atvažiuoju į viešbutį, aš negaliu sportbačio nusimti, nes ta koja ištinusi. Ir jau tokia juostelė man čia ateina. Ant tiek greitai viskas progresavo. Ir aš skambinu, sakau, Raimundai, sakau, man reikia kažkokio gyto, nes ai, o pradėjo darytis, ne ledą dėjo man, o dėjo tokį, buvo Višnevskio tepalas, jis kaitina. Tai įsivaizduojate, infekcija dar pakaitinė, kaip jinai veikia gerai. Ir aš skambinu, sakau, man blogai, sakau, net yra juostas, sakau, keliasi. Sakau, turi ką nors pažįstamų. Sako, turiu. Tokį, sako, yra kaimietis, irgi lietuvis. Sako, čia gyvena ir visą gyvenimą veterinaras. Jis ten... Kaip tik olimpiniam čempionui. Tai nesvarbu. Atvarė jisai, pamatė, jis nuėmė tos, sako, greičiau reikia viską nuimti. Atnešė tokį didžiulį kubą ledų pripylę pilną. Įkišo mano takoje į tos ledus. Ir atsiminu dabar... Sakė, daug stipresnių vaistų nėra už šito antibiotiko. Jisai man tos vaistus suleido, kaip nekeista, jis suleido ir man taip gerą pasidarė, aš net užmigau. Ir aišku, mums kitą dieną buvo laisva, buvo treniruotė, aš ją praleidau ir už 2 dienų turėjom žaisti varžybas. Tai aš jau už tų 2 dienų kiek atsigavau, kiek galiu vaikščioti. Bet aš išvažiavau į treniruotę ir ten nebuvau, į varžybas išvažiavau ir bandžiau lakstyti, įsivaizduoti su takoje tokia, viską. Nu, skaudėjo, tikrai skaudėjo, bet aš lakščiau ir Gomelskui sakau, jeigu Jeriominas gaus 5 baudas ar ten dar kas nors, sakau, aš sakau, išeisiu, galiu išeiti, sužaisiu. Bet ačiū Dievui, nereikėjo mano į tą aikštelę, viską,
Miškinas mane po rungtynių užsidėjo ant pečių, nes paeit negalėjau. Įsinešė, pasveikino, viską, medalius, viską gavau praktiškai ant jo pečių. Čia buvo jūsų, man atrodo, kad vienas rezultatyviausių čempionatų rinktinė apskritai, kai tapot pasaulio čempionu. Nors tam finale dėl vačiotų priežasčių, apie kurias nekam nelošėt, bet buvo 15 taškų vidurkis visą čempą. Aš pažiūrėjau, kad rezultatyvesnio čempionato gal net ir nebuvo. Tai, nu, minimaliai apmaudu nelošt tokiam finale. Nors ir laimėtam, ne? Tai už tai ir norėjau labai žaisti ir viską dariau, kad tai būčiau jame. Gerai, klausimų daug. Klausia žmogus irgi čia nieks nepasirašė, visi liko anonimais. Kiek kiekvienas daugiausiai esat išlošęs ir pralošęs lažybose? Aš klausiu viską iš eilės, nieko nefiltruosiu. Aš tokiuose nedalyvauju ir tik tai žinau, kad jeigu reikia spėti rezultatus, va kaip ir pereitą sezoną, tai sakiau, kad Barcelona laimės Eurolygą. Tai aišku, nepataikiau, ne tema buvo. Dar kažką ten pasakiau, tai nieko neįtaikiau, tai žinau, kad čia ne mano. Spėliot ir žaisti tai ne mano. Nemeluok, vieną kartą atsimėjai futbolo čempionatas vyko kažkokį čempionatą. Taip. Ne, na mes truputėlį kitaip darydavom. Mes tada nebūdavo lažybų, anais laikais nebūdavo lažybų tų kontorų jokių vadinamų. Tai mes patys per pasaulio futbolo čempionatus dėliodavom rezultatus, pasakydavom, kas prieš ką laimės, kokiu rezultatu. Ir visa Žalgirio komanda suvedinėdavom tuos, sakykim, rezultatus, bet aš nepamenu, kad aš ką nors laimėčiau, tai negaliu to pasigirti. Bet aš vieną atspėjau rezultatą, nes manęs klausė, Iranas ar Irakas laimės? O sakau, kas žaidžia? Iranas, Irakas. Tai sakau, nu, Iranas. Taip, ir tie laimėjo. Vienas tik atspėjau, bet nieko nelaimėjau. Nes šiaip, nu, Irakas ir Iranas net ir nesiskiria, ne? Ne, jie panašus neskariavo vienas su kitu. Mes turim, ponios ir ponai, Giedrių Šliką šiandieną, visų klausimų analitiką ir autorių. Jeigu dar neplojot Giedrių Šliku, ištaisykit šitą klaidą tučto jau, nes tai yra... Būtų žemą nepablot. Ir kadangi mikrofonas vienas, Šlikas irgi vienas, aš jį atnešiu. Giedriu, pasisveikink su pradžioje televizijos žiūrovais ir tada jau su vyrais. Labas vakaras visiems, ačiū už plojimus, kam tos gėlės. Na, aš, aišku, klausimų turiu daug, bet gal kokių parinksiu porą įdomesnių, tik tai trumpam. Pavyzdžiui, susidūrė per savo karjerą su parduotom ar nupirktom ar pasiūlymais rungtynėm ar kaip žaidėjai ar kaip treneriai, ką galit papasakoti. Iš mano atminties tai ištrygė tik tai su graikais, kad 89 su AEK kažkas tai buvo negero pasiūlymai ir 89 pusfinalis Europos čempionate kažkas tai prieš mačą vaikščiojo kažkokios lagaminėliai, kiek aš girdėjęs, gal kažką dar turit nuo savęs. Kokie metai? 89. Su AEK gavot ten 60 per pirmą pusę praleidot ir pralošėt bereikšmės. O kitas koks buvo klausimas? O kitas Europos čempionate irgi 89 pusfinalis jau Zagrebe. Vienu tašku po vėtro žingsniu. Na, galiu tik pasakyti apie vieną pasiūlymą, kurį aš atsimenu. Tai būtent prieš Seulo olimpiadą, kai žaidėm Amsterdame turbūt, ne? Tada mes žaidėm atrankinės varžybas ir liko mums varžybos su italais. Ir tada aš gulėjau kambarį, man darė masažą masažistas ir įėjo tada Jose Birikovas. Ir sako, nepraloškit rytoj italam, nes jeigu rytoj, nes mum jau nieko nebereiškia, mes jau turėjom kelalapį į olimpinės varžybas, nes jeigu jūs pralošite, tada ispanai nepapuola. Na ir tada pamenu atėjo ir italų atstovai į mano kambarį ir irgi mes ten duosim tą araną, jeigu jūs rytoj mum pralošit. Na ir aišku, mes tų pasiūlymų jokių nepriimėm, nes mes nugalėjom italus 20 taškų ir aš pamenu, nežinau, ar 20, bet nemažai mes nugalėjom juos. Ir aš pamenu tada tuo metu vieną iš geriausių turbūt Europos krepšininkų Rivas. Jis mane dengė, aš jį dengiau ir likę buvo gal žaisti 3 minutės ir jie jau matė, kad nėra jokių šansų laimėti. Ir jisai žaidė tas 3 minutės paskutinės verkdamas, nes žinojo, kad nebepapuls į olimpinės žaidynės. Tai va tokie yra pasiūlymai, bet
Teisingumo dėliai pasakysiu, kad mes pasirinkom paprastą variantą, kad nieks mūsų neįtarinėtų. Mes laimėjom tas rungtynės, nors jos buvo nesvarbios ir automatu ispanai papuolė į olimpiadą. O su graikais tai nereikia turėti jokių reikalų, nes jie žinot patys, kad daug žada, bet niekad nieko nepadaro. Ir... Sakė, duos ir pinigų ir nedavė. Niekad nieko nepralošėm ir aš neatsimenu, kad mes šią 10 taškų praloštume kažkokias tai varžybas pirmą kelnį. Ar praleidom, bet nepralošinėjom. Man tai tik klausimas, Rimai, o kodėl pas jūs į kambarį, kai jūs masažavo, visi ten šniūrai sėjo tuo metu? Aš niekaip nes... Turbūt atrodo patikimas. Sako, kalbėk su Rimu, jeigu Rimas nuždeg žalės vietą. O ką italai siūlė? Kaip atrodo derybos? Vis tiek daug metų praėjo, pavardėm nebešnekam, tai... Ne, galim šnekėti, kodėl aš visada šneku, kaip buvo. Paro pavardėm. Nu tai ką, dėl mėginęs konkrečiai? Apie sumas mes nekalbėjom, paprasčiausia buvo kalba apie laimėti ar palaimėti varžybas, nes italam reikėjo prieš mumi laimėti ir jie matė, kokio pajėgumo mes buvom. Ir jie jautė, kad jie mūsų neįveiks, tai bandė gal tokiu būdu su mumi kažką susitarti, bet apie kažkokias sumas nebuvo net kalbos, nes paprasčiausia apie, kad pralaimėt varžybas, tokių kalbų nebūna. Gerai, Gedriau, dar jeigu turėsi, palauk, biškį, dar aš turiu. Buvo pasiūlymas, kada mes žaidėme su Tbilisiu Kaune, jeigu prisimeni. Paskutinė ataka lieka 3 sekundės, gal tu prisimeni. Ir mane subauduoja. Aš atsistoju baudas, o mes davom 1-1. Ir jau pasiėmų kamuolį ir gruzinų aikštelėje sako, 10 tūkstančių rublių, jeigu prameti. Ta, bauda. Kas sako žaidėjas? Mes prašėm, žaidėjų aikštelė. 10 tūkstančių. Hama, sako, reikia. Mes tau ten sumokėsime. Hama, aš negirdėjau šito pasakojimo. Čia tiek pasakojimo. Daug dalykų spėjo pasakyti, kol jūs ruošiatės baudamės. Taip. 10 štukų, Hamas. Tai, jo, ir aš įmetu tą baudą, parodau jiems. Ir jau dabar antrą metu, nes antrą, jeigu prameti, jau lygus rezultatas, pratesimas. O jeigu aš įmetu, tai 1 sekundę ten praktiškai nėra ką veikti. Ir aš tą įmetu ir sakau, aš žinau, kad jūs niekad nieko nepadarysite. Jis sakau, nereikia manęs nervuoti, nes aš nieko negirdžiu. O prieš antrą baudą nekilo pasiūlymas finansinis. Vieną pataikėt. Logiška būtų kelti. Pakilo, 20 tūkstančių buvo. Prieš antrą 20? Taip, taip. Logiška. Bet už tai, taip mane padrasino, kad aš tą metimą teisingai įmešiau. Už 20 tūkstančių verta gal promes, šiaip jau logiškai mastant. Kiek supratau, tik įmetė vien dėl to, kad nepasitikėjai, kad net ar duos ar ne, ne? Nežinau, tikrai. Jeigu, jeigu Renata iš 6-0 milijonas būtų prinešus jums lagaminėlį su 20 tūkstančių prieš prametant baudą. Tai paskiau jau, žinai, kaip dabar tuose lažyvose, jeigu dalyvauju, tai jau tave diskvalifikuoja. Skamba legendos, irgi visi pas mus anonimai, kad Komkė savo laiku parizdavo mešką, ar tai tiesa, nesuprantu apie ką kalba, bet klausimas paprastesnis, kiek savo pikė Komkė stumdavo nuo grūdako? 135. Čia daug ar ne? Aš niekad nestumęs nuo grūdako. Paplokite, jeigu žinot, kas nors, kad čia daug yra. Žinau, kad pačiasas stumdavo 140, 145 galbūt. Ir visi, kas treniravosi pas Belovą, mes 6 metus kiekvieną dieną užsiminėjom štangą. Tai visi žaidėjai pasikeitė. Ir Pegušinas spaudė 140 ir kitas gynėjas 140 spaudė. Taip, kad tas 140 nebuvo riba. Sąžiningai sako abiems, kiek alaus geriausiais laikais, po kiek alaus geriausiai lysdavo trajakai? Va toks va. Na, nežinau, kaip, ką čia įvardyti. O jūs bokalus skaidžiuojat ar dienas, kai mes... Jeigu 11 bokalų, tai savaitį laiką reikia. Lysdavo ją, kol esi jaunas, viskas lenda. Dabar yra sudėtingiau. Kas viskas? Vokietijoje. Jeigu yra dviprasmybė, žinau, kad visada suprasti neteisingai. Bet
aš taip įsivaizduočiau, kad paskui jau atėjo tas ramybės laikas, kur jau, sakot, kol jaunas varai, paskui kažkuriu metu gal jau nebegali, ne? Lošti po ten dviejų dienų pasisėdėjimo, kažkurioje vietoje, aš pagal save taip įsivaizduoju, nes, nu, jaučiu, kad jei anksčiau iš karto gali daryti, ką nori, dabar tarsi jau turi truputį padaryti pauzės. Bet kur ta riba? Tos ribos nėra, mes ir dabar jau nesutikčiau su tam, nes Sabas taip elgdamasis tapo Eurolygos MVP, būdamas 41 metų. Tai aš tada daugiau klausimų nebeturiu šio klausimo. Kurtinaitis sako, čia žmogus primena skaudžiausią dalyką kauniečiams. Nors į tą dalyką, man atrodo, kad yra atsakyta visuose intervuose, kurie buvo, padarykim tai dar kartą. Laikas užkalti Kauno halės langus ir Žalgirio istorijoje dėti tašką. Pakomentuokit, gal laikas viešai atsiprašyti? Viešai atsiprašau, bet esu komentavęs tą dalyką. Tai po mano pokalbio su Arvidu Saboniu iš vakaro, kadangi Sabonis turbūt žino, jis yra ir dabar turbūt yra garbės prezidentas Žalgirio. Ir sako, mes turim problemų, rimtų problemų. Jeigu negausim iki ryto rėmėjų, žaidėjai neis žaist, aš pamenu tada turbūt prieš finalas čia su Lietuvos rytu. Tada neisai žaist ir sakau, Arvidai, kas bus? Jis sakė, kas bus? Užkalsim langus ir išsivaikščiosim. Tai buvo tas posakis toksai iš to paimta, bet jūs turbūt pastebėjote, jeigu mane ką nors sekat, kad aš dažnai mėgstu pajokauti, dažnai mėgstu dviprasmybės. Na, kaip minėjau prieš tai, jeigu pasakysi, galima suprasti taip ar taip, taip visada paprastai supras ne taip. Iš tiesų nenorėjau nieko įžeisti. Esu kaunietis, esu žalgirietis ir jeigu dar kartą negirdėjot mano atsiprašymo, gal čia bus toksai mano paskutinis. Tikrai atsiprašau Žalgirio ir visų Žalgirio gerbėjų, jeigu mane neteisingai suprato. Taip, kitas klausimas. Gerbiamas Rimai, ar nesigailit pasakęs, kad laikas Žalgirio istorijoje dėti tašką ir užkalt halės langus? Gerai, jokauju, nebuvo šitą klausimą. Žanas iš Raseinių klausimą. Jo, Žanas iš Raseinių, pasirašė Žanas Raseiniai. Klausimas treneriui Kurtinaičiui. Treneri, kaip manot, kodėl niekada netapote Lietuvos rinktinės vyriausiųjų treneriu? Gal Sabas kišo pagalius į ratus, kilsteli ant akį Žanas? Na, iš tikrųjų, tai tokios dalis tiesos yra, nes mes turbūt visi žinom, kaip prasidėjo mūsų, nu, ne visi turbūt, daugelis, 90-ieji nepriklausomybės metai ir tada prasidėjo bizniai ir visi čiupo daryti biznį tai su broliu, tai su sese, tai su tėvais ir galų gale mes žinom dabar, kuo baigėsi bizniai, jeigu tu šeimos pykstasi, nepasidalina ir visokių yra daug dalykų, tai mes esam nekartą tuo klausimą svarstę ir aš galvoju, kad taip, aš norėjau būti savo laiku rinktinės treneriu ir gal buvo neblogas šansas, kad Arvidas buvo federacijos prezidentas, bet aš manau, kad nesėkmės atveju jis būtų priverstas mane atleisti iš rinktinės ir gal mūsų tie santykiai nebūtų kokie yra iki dabar. Tai šiuo klausimu aš vėl žiūriu tą tokį pozityvą, kad kas vyksta gyvenime, vyksta teisingai, kartais nuo mūsų nepriklauso. Na, laikas prabėgo, bet aš galvoju, kad aš dar jaunas, dar man viskas prieš akis. Ačiū už klausimą. Ačiū, Žanai. Taip pat Žanas domisi, kuriame Lietuvos krašte saldžiausios panos? Klaipėdai. Rimtai? Klaipėdai. Vida, iš kur žinai? Vidas dalyvavo. Kokia 16 divizija? Ai. Taip, tai Žanas vėl apie alų, o dabar klausimas Chomičiui. Sako, filme Achilo sausgyslė Sabonis minėjo, jo Chomičius buvo didžiausias jų laikų spekuliantas. Kai išvažiuodavo į ūsienį, pirkdavo pigiai, grįžęs brangiai parduodavo. Klausimas, ką veždavo į Lietuvą Valdemaras ir iš ko pavykdavo daugiausiai užkalti? Labai paprastas ir labai lengvas klausimas. Visi dabar užsiėmė biznių, žinot, ką reikia ištirti rinką, tai kai atvažiuodavom ūsienį, išeidom į gatves, pasižiūrėdom per vitrinas, kur yra geresnė prekė, kurios reikia.
kuri yra labiausiai paklausa. Tada nupirdavom. Aišku, labiausiai eidavo mėgstiniai ir džinsai. Paskiau toliau sportbačiai, striukės ir taip toliau. Bet kodėl Valdemaras tuo garsėjo labiausiai? Nes visi tą patį sako. Kodėl, tik visi žinojo tą biznį, visi eina per parduotuvės, visi mato kainą, žino, ko reikia Lietuvoje. Bet kaip, kodėl būtent Valdemarą įskiria po šią dieną visi? Jam labiausiai reikėjo pinigų. Mes kažkiek surinkam ir užtenka. Aš gal galėčiau jį papildyti. Mes buvom tie žmonės, kurie kompiuterizavo Sovietų Sąjungą, nes mes pirmi pradėjom vežti kompiuterius. Biznis buvo labai geras. Dabar buvome už tai pasodintų kokie 15 metų. Ne, dabar nepasodintų. Tada galėjau pasodinti. Dabar mes būtume garbingi biznieriai, kaip vadinasi, verslininkai. Vienaragiai, sakot. Taip. Va, čia jau dabar jau apie krepšinį rimčiau sako. Kaip vertinat gynybą prieš Džordževičių 95 finale iš dabartinės perspektyvos? Gelia į skaudžiausią vietą žmogus, primena 95 Europos čempionato finalą. Jūs vyrukai sudalyvavot ir istoriniam finale olimpiniam ir istoriniam finale Eurobaskete. Nes 95 po šiai dienai, sako, yra vaikams ir pronukiams rodysiamas finalas, kur Džordževičius susmėgė 42 taškus, Lietuvos rinktinė panikuoja, nori išeiti iš aikštelės, nes netenkina teisėjo darbas ir, žodžiu, ten toks sąmyšis ir galiausiai jų gailaimi. Bet klausimas labai konkretus. Džordževičius tai sumeta savo 42 taškus? Na, mes visi girdėjom turbūt Šarūno Jasikevičiaus posakį, kad skaičiai nemeluoja. Tai Garasas buvo tas treneris, kur visada viską suskaičiuodavo, prieš varžybas paruošdavo mus, kas yra geriau metai iš pokrepšio, tą surinkdavo reikiamą statistiką, tą informaciją. Na ir tada va, Lukminas yra viens iš tų dalyvių šiandien atvykęs, garbingas mūsų svečias. Ir tada mes, tokie kaip metikai, pamenu, buvo tie vadinami lankai kėti, kamoliai perpūsti, nes mes treniruotėse net nuleisdavom orą, aš nežinau, kodėl ten jį tiek pripūsdavo, nes labai aukštai šokdavo ir buvo slidus, dabar gamina kamolius tokius, kad tu gali naują kamolį, jisai iš rankų neslys, bet tada karšta, prakaituoja, slysta kamolys. Vienu žodžiu, visų rinktinių, visų snaiperių, visų žaidėjų procentai buvo labai prasti ir vienas iš prasčiausių buvo tada Džordževičiaus, reiškia, skaičiai. Ir man teko jį dengti. Ir tada buvo nuoroda gerbiamo trenerio Garasto, kad mes geriau, jisai pavojingas, praeinamas, jisai sukuria neblogai, kuria žaidimą. Mes gal rizikuojam, jau skaičiai yra blogi, mes atsitraukiam, tegu jisai meta daugiau kartų, negu jis ten kažkam padavinės tuos pasus. Na, ta strategija pasirodo buvo neteisinga, paskui kaip mes ją norėjom persiorientuoti jau reikiamus mums dalykus, bet buvo vėlų ir nesugebėjom suvaldyti. Aš tik save dar pataisysiu, vis dėlto, man atrodo, 41 jisai įmetė. Jisai... Taip, aš galiu pasakyti, aš jį dengiau. Jo. Aš jį dengiau. Ne, bet aš pats save tai savo nesakiau, pradė, kem du. Bet pradėjo Šaras. Na, bet esmė buvo ta pati, čia nieko nekeičia. Tai Šaras kaltas? Ne, Džordževičius kaltas. Ir šiais laikais yra, išanalizuoji žaidėjus ir tu nuo kažkurio eini padedi pavojingesnį žaidėją labiau gini, negu žaidėją, kuris yra netoks pavojingas. Bet kartais sako, kad ir lazdai šauna. Tai palieki žaidėją laisvą ir jeigu jis tuo momentu yra atsiplaidavęs, jis paleidžia ir pataiko tą trajeką. Tai viskas tvarkoja. Čia dieks prabėgus šitiek metų, tuo labiau nenarsto tokių dalykų taip giliai ir ten neverkšlena. Man gal kitas tik tai kampas įdomesnis. Mes su treneriu Garastu daug kartų apie tai kalbėjom. Sumetė Džordževičius, sumetė mai galas, visko būna. Bet yra sukurta tokia legenda ir aš leisiu pabūti savo visiškų hamų ir niekšų ir šliužų, jeigu ją čiupinėsiu ir išvalys, priausiu. Kaip ir pereitą sezoną, atsargiai. Jo. Bet yra sukurta tokia legenda, kad mums tą finalą nuteisėjavo. Ir aš nežinau, ar daug žmonių matė tą finalą daug kartų. Aš jį žiūrėjau, nuoširdžiai sakau, turėjau tokią VHS kasetę, nuolat žiūrėdavau, mažiausiai 10-15 kartų, tikrai su jį matęs. Vėliau analizavom dar kartą ir dar kartą ir dar kartą. Ir aš matau Lietuvos rinktinę, kuri nori palikti areną dėl neva teisėjo klaidų, bet teisėjas. Jisai klysta į abi pusės visiškai vienodai. Kiek buvo klaidų, jų buvo, akivaizdžiai, jis klysta visiškai vienodai.
Aš galvoju, ar nebuvo sukurta šiek tiek ta tokia, kaip, nežinau, ar minimali priedanga, ar tiesiog toks noras, ai, tas kaltas ir taškas, viską sumesti ant to arbitro ir čia jisai nuteisijavo, jisai blogai, jisai tragedija. Nors jeigu taip šaltų protų žiūrėsi, taip nebuvo. Na, visą laiką sakiau ir dabar pasakysiu. Nereiktų suverst ant teisėjo ir mes buvom neteisūs, dabar galiu pasakyti. Tada sakiau, mes neturėjom teisės taip elgtis, kad tokiu momentu gauti 3 technines baudas. Nes taip, ten buvo, Štombergas metė, nes tada buvo tos taisyklės tokios. Jeigu tu spėjai išmesti, dabar net nežinau, spėjai išmesti kamuolį ir tada užgriuvai ant žaidėjo, tada skaitosi ir tau polime bauda. Bet jeigu nespėjai išleisti ir užgriuvai, o paskiau išmetėjai, tada nesiskaito ir tau polime bauda. Tai va, šita taisyklė buvo visų pirma. Niekas nežiūri pežiūrų. Aš žiūriu iš teisėjų pozicijos. Viskas vyksta greitai. Priimti teisingą sprendimą kai kuriais momentais yra sudėtinga. Na, jis priimė tokį sprendimą, kuris buvo mums nepalankus. Bet tai tik buvo 2 taškai, kurių mes neįmetėm. Tai net nebuvo taškai. Mes paprasčiausiai jų nepildėm. Jeigu mums jų neskauda ir neskaito ir polime bauda. Bet kai mes pradėjome maištauti ir gavom 3 technines baudas, 2 mūsų lyderiai, neminėsiu pavardžių, ir 1 komanda, kadangi mes nesikėlėm eiti žaisti, ir ačiū Dievui Garastui, kad jisai tada mums pasakė, vyrai, mes jau turime Atlantos olimpiadą, ir jeigu mes neišeisim žaisti dar, dabar nebaigsim finalo, kas čia žino, gal FIBA nuspręs ir mūsų aplamai mus diskvalifikuos ir mes nebežaisim net olimpinėse žaidynėse, ir mes tada grįžom į aikštę, ir tada tas pats Džordžiovičius, taip, tas pats, tas Džordžiovičius, taip pat tas Džordžiovičius atsistojo ir įmetė iš 6-6 baudas tada. Iš 6-6 ir mes pralaimėjom tas rungtynės 6 taškais. Tai yra tokie skaičiai ir aš manau, kad mes buvom neteisūs, mes buvom tokį patyrę. Mes turėjom iškentėti tą neteisybę, jeigu jinai buvo tokia ir davėsi rungtynės iki galo. Deja, ne visada tas pavyksta. Nes žiūrint tas rungtynės, jausmas toks, kad Jūgai pasijautė kaip žuvis vandenį, provokaciniam lygį, ten, kur įtampa yra virš visko. Jūgai visais laikais, jie tą geriau išgyvena, jie geriau jaučiasi konfliktiniai situacijai, kariniai padėti situacijai, kuri reikalauja iš tavęs 100% įtemptumo nervų atlaikymo ir taip toliau. Nes jie irgi galėjo draskytis dėl Divoco 5 baudos, kurios, ar 4 dabar jau meluoti, kurios nebuvo. Ir taip toliau. Ir ten buvo keli tokie epizodai. Bet, nu, vat, panašu, kad mes toje vietoje susinervavom labiau. Ir aš kažkaip pat daug metų girdėjau tą tokią, žinai, kad nuteisėjavo, mano tėvas man irgi visą gyvenimą, nuteisėjavo. Bet aš paskui ir tėvui sakau, tu matei tas rungtynės dar kartą, jau prabėgus daug metų. Niekas mums ten nieko nenuteisėjavo. Jie abi pusės vienodai gerai, blogai buvo švilpta. Jeigu iš kitos pusės žiūrėti, tai mes susinervavom, mes galbūt neteisingai vertinom, teisingai visas tas teisėjo sprendimus, bet buvo dar 22 tūkstančiai žiūrovų ir visi skandavo, kad nu, neteisinga, tai reiškiasi, nu, buvo kažkas tai, dėl ko mes negalėjom atlaikyti. Aišku, žiūrovai pagauna elektrą nuo parkėto, nes nu, parkėtas turi elektrą, ne? Sabas daužo kašę, kliksmas, riksmas šokinėja ir taip toliau musikuoja. Tai gerai, jeigu čia būtų... Išeinam iš aikštelė, žinai, žiūrovai pasigauna tą visą irgi, žinai. Jeigu būtų Lietuvoje, tai aš suprantu, savi sirgaliai... Šiaip ten buvo unikalu, kaip graikai palaikė Lietuvą. O ten buvo 22 tūkstančiai, nu, graikų, aišku, buvo ir iš kitų šalių žmonių, bet visa salė skandavo Lietuvą. Taip, tai buvo, galėčiau, iš tų prisiminimų, tai buvo tokia viena iš didžiausių tokia šlovių, gal net tam pralaimėjime, kadangi 20 tūkstančių, nežinau, Valdas sako 22, riekė Lietuva, graikai riekė, tai čia buvo pasiekimas. Gerai, apie 95 smagu pasikalbėti įdomu. O dabar klausia, kokią rungtį sportavot lengvojo atletikoje ponia Chomičiau ir ar patiko? Dešimkovė, labai patiko. Ačiū. Kodėl 95-ais, klausė Kurtinaičio, grįžot iš Realo į Žalgirį, kur žaidėt už maistą? Manau, turėjot geresnių pasiūlymų.
smalsauja žmogus. Na, aš kaip ir tų daugelis gražių panelių laukia savo princo ant balto arklio, tai aš laukiau, kada man pasiūlys, nes tuo metu man siūlė Benetonas ir Panathinaikosas. Ir aš tada nepasirinkau vienos iš tokių komandų ir likau kaip ir be kontrakto. Ir tada man teko grįžti į Žalgirį, bet aš pasirašiau kontraktą su Australais ir po naujų metų išvažiavau į Australiją. Na, aišku, kadangi žinojau, kad pasirašysiu su Australais, tai Žalgirio man kažkaip ir ranka nekilo, kad aš ten imti pinigų. Žaidžiau vien todėl, kad žalgirietis. Čia dar vienas jums atsakymas į tą užkaltus langus. Bam! Šekit. Ten labai įdomios derybos su Šabtajum buvo, ne? Šabtajus sakė, kada galėsim pakalbėti apie kontraktą, sako Rimas Kurtinaitis lyg tai, nu, kažkada susėsim, ir tada Šabtajus sako, tai sėdam čia ir pasikalbam, ne? Ten kažkaip viskas labai greitai vyko. Taip, nes buvom sporto salė ir jis taip apsidairė ir soliukas buvo, jisai, tai sėdam, ir mes sėdom iš karto, kiek tiek, tinka, duok ranką paspaudėm, įsiskirstėm ir jau grįžau po, kas ten buvome, Europos čempionatas po, kad jau grįžau į Žalgirį. Rimai, tai kaip ten su tuo selu buvo, klausė šie žmogus. Nieko nebuvo. Buvo, buvo kaip buvo. Na, mes žinom visi, kad Selas yra labai garbingas žmogus. Ir netgi pasakyčiau, jeigu neišgėręs, tai yra ir labai protingas. Tikrai, sakau, šį kartą nejaukaudamas yra protingas žmogus. Aišku, ten niekam ten turbūt per daug to linksmybės nepriduoda, kažkiek ten tų proto ar kiek, būna visokių dalykų. Na, jis atėjo į svečius, truputėlį mes ten kažko nesutarėm ir aš išprašiau iš svečių. Tiek ir buvo. Viskas paprasta. Rokeliuose? Taip, Rokeliuose. Viskas, man atrodo, kad puikiausiai. Gerb Kurti, jūsų prognozė Žalgiriukų ateinančiam sezonui ir ar pagautas įspūdingiausias laimikis žvejyboje? Du labai susiję klausimai tarpusavį. Na, kaip jau minėjau, iš mane toks spėliotojas nėra labai jau geras, tai aš net negalėčiau pasakyti, kaip čia viskas bus. Jeigu kiek dabar įman žaidėjus, bet ne visada geri žaidėjai tau duoda gerą rezultatą. Tai jeigu įman žaidėjus, lyg tai dabar kaip ir sustiprėjus yra, na, sakykis, polybinė grandis yra sustiprėjus. Bet ar tas duos rezultatą, neaišku. Kita vertus, ne visada sekasi 2-3 sezonus iš eilės būti lyderių grupėje, nes šis sezonas buvo tikrai įspūdingas Žalgiriui ir jisai ne tik namuose, bet ir išvykoj visiems varė siaubą ir varė siaubą iki pat galo, netgi žaisdamas play-offuose, nežiūrint tai, kad pralaimėjo. Na, manau, kad reiktų mums palaukti, aš nelabai moku iš tų kavos tirščių burti. Pažiūrėsim, kaip susidėlios, kadangi dar yra tokių momentų, kai tu viską planuoji, bet įvyksta kažkokia trauma, dar kažkokių dalykų, kur yra daug dalykų, kurių tu negali numatyti. Taip, kad gal palaukim sezono, pažiūrėsim, kaip viskas dėliosis ir tada pakalbėsim. Abonimentas pas Valdemarą Chomičių vis dar yra, taip? Audi Plus klube. Taip. Tai su Kestučiu? Taip. Į tas pačias vietas? Taip. Man atrodo, kad esat pasakęs, kad dabar aš jau nebeanalizuoju nieko, aš tiesiog fanas. Ir Rimas analizuoja, tai aš sakau, aš pasidariau Žalgirio fanas ir aš noriu, kad jie laimėtų kiekvienas varžybas. Ir jų reikalas, ką jie turi padaryti, bet jie turi laimėti. Ar yra nors koks šansas, Valdemarai, kad jūs nusimtumėt marškinėlius, nubėgtumėt į fanų tribūną ir su visais atsisukęs. Ir užimtum Jurgilo vietą po krepšių. Kur būna nugara, dar kartais atsisuka, žinai. Reiktų turbūt daug pakelti litrų, kad ten nubėgti padaryti. Bet galima. Bet šansas yra. Gerai. 95 buvo galima padaryti kitaip kažką. Ne, nebuvo. Jau atsakėme šitą klausimą. Linas klausė. Iš Betygalos. Yra žmonių iš Betygalos? Čia padarykit triukšmo. Ačiū. Klausimas krepšinio Olimpui Chomičiui. Ar galima iš Igno Brazdeikio
padaryti tai, ko nepadarė Kanada jo jaunystėje. Jūs, Valdemarai, su Brazdeikiu prieš tai ir valstijose susitikinėjot, kol jis galiausiai prisijungė prie rinktinės, kad jis geriau valdytų kūną tiek ore, tiek žemėje, o kamuolys dažniau skraidytų ne rankose, bet skrostų krepšio tinklelį. Su pagarba Linas Betygala. Jūs čia kaip poetas rašote apie krepšininką. Tai žinokit, paprastas dalykas, jisai tobulėja, jaunas žaidėjas, kuris atėjo iš Kanados lygos, pateko į NBA. Ir žinote, kad ten visai kiti reikalavimai, kiti atsinešimai į patį žaidimą ir taip toliau. Ir jam pritapti prie viso to, sugrįžti, ką lošia Europą ir ką lošia komandinį žaidimą, tai yra gan sudėtinga. Bet jisai, aš kiek jį žinau, kiek aš jį matau, kad jisai tobulėja, sugeba, klauso. Aišku, dar ne visada gali nurimti ir padaryti visko, ką iš jo prašo, bet jisai, jeigu matytumėt, matėm praeitą sezoną, tai kaip pradžioj siautė, tai po to ant galo, kada siautė, jį pakeisdavo, vėl išleisdavo ir jisai stengdavosi daugiau žaisti komandinį žaidimą. Aš manau, kad jisai prie viso to, ką jis turėtų padaryti, jis dar, galėtų dar labiau ant savęs imtis tą žaidimą ir jam tikrai gautųsi geriau. Šiaip tokie žaidėjai, kurie antrą sezoną žaidžia, atvykę iš valstijų ir žaidžia antrą sezoną Europai, potencialo turi daugiau negu pirmą sezoną. Man atrodo, jūs, Rima, irgi esat apie tai kalbėjęs. Taip, nes kaip aš žinau, kaip mūsų išvažinėjo visi į NBA, kaip visa ta pliada buvo, gausiai lietuviai važiavo, tai paprastai NBA pasirašinėjo pirmą kontraktą 3 metam, nes pirmus metus duoda apsižiūrėti, antrus ten kažką turi nuveikti, treti turi būti jau tie metai, kur tu išgausi kažkokį rezultatą iš savęs. Na, aš manau, kad amerikiečiam šitoj pusėje irgi yra tas pats, nes yra skirtingos gynybos, yra komandinės gynybos ir mes visi žinom, kad Amerikoje visus krepšininkus ugdo individualiai stipresniais, kadangi jie yra taikomi NBA. O NBA yra remiasi individualių žaidimų. Tai atvažiavę į Europą, iš pradžių jie nesupranta, kaip čia viskas atrodo, kaip komandinis krepšinis, kaip komandinės gynybos. Ir prie to jie turi pripras. Bet aš galvoju, potencialas yra didelis. Na, sprendimai būna ne visada gal teisingi, bet aš manau, kad šiais metais jam turėtų geriau sektis. Aš kiek žinau, tai Vytautas Mikaitis dar buvo su mintim šiandien užduot klausimą. Tai, serė, be jūsų kažkaip aš neįsivaizduoju šitos laidos. Prašau. Tai sveiki visi. Nu ką, tik Valinskiniai daugiau ploja turbūt, ar ne? Labas vyrukai, ačiū už įsimintinas akimirkas, bene porą dešimtmečių, kiek atsimenu. Ačiū. Čia ne mano. Porą klausimų, bet aš norėčiau toks būt kaip kokia reklaminė pauzė, iš tikrųjų labai daug apie krepšinį šnekant, aš noriu apie žmogiškus ir labai paprastus dalykus paklausti. Tai pirmiausia, Karolio klausiu ir Valdemaro. Kaip žinote, praeitais metais lankėmės pas Valdemaro su Karoliu ir padovanojom škotišką sijoną Valdemarui, taip pat patys save apsidovanojom. Mano klausimas, kur yra škotiški sijonai ir antra klausimo dalis, ar Karoli tavo triuskė dar ant kaktuso Tenerifei? Tai Valdemarai, kur jūsų sijonas? Karolio trusikus jau nuėmė, sutvarkė. O mano Ispanijoje ir liko. Jis tenais gražiai supakuotas, spintoje, užrakintas, kad niekas nepaliestų jo. Mano tai pavogė. Mano tai pavogė iš sieros, tiesą sakant. Gerai. Kadangi mano kojos labai tiesios, gražios, grakščios, panašios į moters, tai aš buvau įsidėjęs šį kartą, tai pažįstami draugai sako, galbūt jau to sijono nereiktų įdėti daugiau. Arba triusikus nusimti ir būti su sijonu. Gerai, antra dalis, irgi labai žmogiška ir paprasta. Rimai, prieš 3 savaitės geras mačiau jūs Pilies turguj. Buvote su krepšiais, nešitės tam tikrų dalykų, tai aš gal tiesiog kaip paprastas komentatorius norėčiau paklausti. Net užsirašiau kainas. Ką perka dažniausiai, kokios kainos, ar jos stebina ir ką po to gaminate iš to, ką nusipirkat Pilies turguj? Ačiū. Na,
Tamsta turbūt esat koks lenkų šnipas, jūs visur sekiojat, viską matot. Ne, aš tiesiog gyvenu prie paturgos. Na, perku daug, perku daržovių, perku mėsos. Ir na, su dažnai svečias tikrai šeštadieniniam tam turgelį. Daug pažįstų pardavėjų, daug sutinku pažįstumų, pasikalbom bet kokiom temom, pajukaujam. Viskas ten yra smagu, kainos yra didelės. Net manau, kad jos yra per didelės, bet prekės yra geros. Šiuo metu kažkaip galiu sau leisti sumokėti už kažką brangiau. Kai bus ateity, nežinau, gal reiks eiti į Lidlą, nežinau. Bet šiuo metu turiu už ką nueiti į turgelį. Nesakėjom, tie tau ne Lidl. Ne, viskas ten gerai, žmonės, aš gerbiu jų darbą. Jie yra ūkininkai, daugelis iš jų yra ūkininkai. Kai kurie iš jų yra perparduotojai, kurie nuperka bazę į ketvirtą nakties ir parduoda trigubai brangiau ten tą pačiam turgelį, bet na, jie taip uždirba pinigus, aš gerbiu ir jų darbą, jie nemiega naktį, kad nupirkt pigiau, nuvežti iš ryto, jie kažką atlieka. Na, kaip minėjau, viskas ten gerai, daktarišką dešrą perku. Šonkauliukus, taip, perku pas ūkininką daktarišką dešrą, labai mėgstu. Tarp kitko, važiavau beveik visą pasaulį, valgiau gardžiausius valgius, bet skaniau už daktarišką dešrą, bulką ir česnaką nesu regėjęs niekur. Geras. Aš gal papildymas truputėlį šito klausimo. Aš vienas tik nemokamai gavau žirnių. Sakau, dar paklausau, kodėl tokie brangūs. Sako, aš galiu tave pakviesti paskinti, jeigu nori, tada suprasi kainą. Ir voveruškų davė, o ką jūs tom turgelės atgavę tiesiog dovanų? Kažkaip man neduoda, turbūt į mane žiūri kaip į potencialų pirkėją, jau jie nedalina, jie nori brangiau man parduoti. Tiesiog galvoju, kad jūs turit pinigų, aš ne. Tai ne, man atrodo, jeigu vieniem parduoda už tokią kainą, man turbūt parduoda brangiau. Bet kaip minėjau, iš to nedarau pakol kas jokių problemų. Ne, kodėl ten pavaišina? Pavaišina žmonės, duoda paragaut. Ten viskas gerai, kaip aš įsivaizduoju turgų, ten viskas gerai vyksta, visi su šypsenom, visi darbštus. Na, puiki vieta. Gerą reklamą duodu turgui, ne? Geras, bet šiaip geras turgus. Tai susitinkame šeštadienį. Ir paskutinis klausimas dar kartelį. Karolį, ar galėtum kitą klausimą paskaityti taip, lyg klausimą užduotų sėklą? Ačiū. O aš dar biškį perimsiu iniciatyvą trumpam, nes daugiau neduos turbūt. Tai reikia dar pasinaudoti progą. Norėjau tik paklausti tais laikais, kai žymėsios kovos su CSKA ir vykdavo kaip su Raudona armija. Ir visi juos žiūrėdavo kaip didžiulius priešus ir jūs aikštelėje kovodavo tik iki paskutinio kraujo lašo, bet kalbėdavo, kad tai šiaip už aikštelės ribų esat visą laiką geri draugai su visais, ar tikrai su visais, ar toks pats kaip Sergejus Tarakanovas tikrai neužknisdavo kartais ir neviešai. Ačiū. Na, aš jums pasakysiu, netgi ir šiuo atveju, kas dabar vyksta pasaulyje, Sergejus nėra to pasakęs, ką yra čia parašę kai kuris spauda. Tą galiu garantuoti, nes esu su juo susitikęs ir ne per seniausia. Iš tiesų, tai jisai, užvakar mačiau. Iš tiesų, tai jisai yra savo šalies, reiškia, patriotas, viskas su juo gerai, jis kovojo už savo šalį, už savo klubą. Taip, mes dažnai susimuždavom rungtynių metu, bet mes visi susirinkdavom Sovietų Sąjungos rinktiniai, visi gindavom, na, sakykime, jau kitos komandos bendrai garbę. Ir aš sakyčiau, mūsų tie geri santykiai turbūt visi čia, na, ne visi, dar daugelis seka, kad mes tą švenčiam Seulo olimpinį, reiškia, auksą, susitinkam kas 10 metų, čia Šarūnas Marčiulionis mum organizuodavo, visi suskrenda iš Maskvos, iš visų galų ir ten ne tik tai maskviečiai. Na, dabar nežinau, kaip toliau čia viskas vystysis, nes dabar labai viskas nekaip atrodo. O šiaip, taip, mes aikštelėje priešai gyvenime draugai. Žaliam kalne po rungtynių, Žalgiris SK švesdavo, sako Vidas Mačiulis. Vidai, mes visur švesdavom. Mūsų visas gyvenimas buvo šventė. Po varžybų laimėtų. Kartais ir prieš varžybas papildo Vidas Mačiulis.
Labai retas atvejis. Labai dažnai pridūrė Vidas Mačiulis. Už ką Vidą norėjot pasmaugti, turi klausimą Giedrius Šlikas. Per daug vis... Per daug nori žinoti. Sakysim klausimas, už ką Vidą norėjot pasmaugti, iš esmės. Ką tokie? Dabar esame Vidą Mačiulį, už ką norėjot pasmaugti, treneriai. Balaišis. Segla. Šiaip dėl nieko. Žmogus dažnai dalyvauja, kartais galbūt būna nereikalinga. Kažkurioje vietoje pratrūkot. Bet aš galvoju, su Vidu Mačiuliu vis tiek istorijų yra turbūt tie, kad nei Vidas pusės gali pasakot apie jūs, nei jūs apie Vidą. Yra ir tas atvirkštinis ryšys, kur Vidas sako apie jūs, kiek aš galėčiau papasakot. Aišku, viską ir papasakot. Aš manau, kad jisai daugiau gali papasakot apie mus, negu mes apie jį. Bet Vidas Mačiulis to pačiu turbūt buvo ir jūsų toks nuodėmklausys ir draugas, aš taip įsivaizduoju, ar ne? Galim patvirauti šitą temą. Vat kas jums buvo Vidas Mačiulis? Kaip jūs jį suvokdavot komandai? Na, kaip neturėdavom kur paverkti, ateidavom, atsiguldavom jam ant peties ir išsiverkdavom. Ne, Vidas buvo, ką jis visada dalyvavo su mumis, su Žalgiriu, jis filmuodavo, rašydavo straipsnius, viskas čia gerai, kartais nufilmuodavo nereikiamų dalykų, tai todėl mes norėtume jo neįžeidinėti šiandien, kad jis neprabiltų, o šiaip viskas gerai. Palaukit, stop. Tais laikais nei filmuodavau, nei fotografuodavau, nes nieko neturėjau. Dabar tai galima viską. Taigi, aš ir sakau, jeigu dar sulauksiu pensijos, tai aš viską parodysit. Knygą. Ir visi pirksit ir sakysit, na, iš tikrųjų, kokie buvo linksmi, faini šitie vyrai. Iš tikrųjų, plokit, džiaukitės jais, kad šiandieną susitikot Olimpe Putvinskį 48 ir man jau šalta pasidarė. Man šalta pasidarė. Prieš 9 metų atėjo Sabonis čia ir video filmas atėjo Sabas. Tau įteikiu. Ačiū, Vidai. Abiem Valdui ir Rimui, kad jie atėjo, kad šitiek žmonių, paskaičiavau 120, nei vienas neišėjo, tai retai tai būna. Jeigu būtų teleekrane, tai būtų senai išjungę. Ką reiškia gyvas pokalbis, geras vedėjas ir du olimpiniai čempionai. Ir Vidas Mačiulis. Ačiū labai už dovanas, už priėmimą, Vidai. Sabas atėjo. Atėjo Sabas. Here comes Sabas. Iljego Sabas. Prišol Sabas. Keli variantai parašyti. Ir ispaniškai, taip, jo, sakiau, Iljego Sabas. Baigiamieji klausimai. Labai įdomu, aš galvau, niekas... Iljego, jo. Aš galvau, niekas nepaklaus, bet yra kas ir paklausė. Valdemarai, kai buvote su Donato Urbanu Jungtinėse Amerikos valstijose aplankyti Matą Buzelį, mums pasakė, sunku pasakyti, kas jiems pasakė, kad jūsų susitikimas truko 5 minutes. Ai, gal, palauk, gal esu girdėjęs šitą. Ir tai buvo visas bendravimas su Matu. Tai čia turbūt į šitą klausimą daug sueina, Valdemarai, nes aš girdėjau ir tokių nuogastavimų, kad jeigu Buzelį tik tai tiek trumpai mes ten paklibinom, tai ar neatsitiks, kaip atsitiko su Bankero iš Italijos rinktinės, kuris galiausiai net su Poceko nebesinorėjo matyti, nors žadėjo, kad žais Italijos rinktinė dabar atstovaus Jungtinėms Amerikos valstijoms ir tiek italai jį tematė. Ar mes galim būti ramus, kad Buzelis tikrai žais rinktinė ir apie tą susitikimą su juo, ką jūs ten tikrai išgirdote iš jo? Kiek tai garantija? Nu, gyvenime, kiek esat ko prisižadėję ir kiek esat kartu tai padarę? Tai tu gali pasakyti pagal aplinkybės, kad tau reikia, kad atstotų ir gali būti ir kitaip, kad tu pasižadėsi ir darysi. Su Buzeliu mes bendravome ne 5 minutės, bendravome prieš varžybas, pakalbėjome, stebėjom varžybas, po varžybų dar kalbėjomės ir dar bendrai paskiau, kada įteikinėjau jam Lietuvos rinktinės maikutę, dar su juo kalbėjomės. Ir tas interviu pakankamai laiko pagal tas taisyklės, kokias jie turi, kad iš viso negali bendrauti aplamai su jokiais pašaliečiais iš šono. Pas jos yra tokios taisyklės, tai aš pradžioje dar nuėjau ir pas trenerį, mes pakalbėjom, kad norim
pakalbėti su Buzeliu, norim jam įteikti dovanų ir taip toliau. Ir viskas ten buvo teisingai. Ir nebuvo tai, kad dvi minutės pamatėm, pasakėm ir viso gero. Čia su Buzeliu ramu ar neramu, kaip jums pačiam? Nu, žais jisai rinktiniai 100% ar ne? Nu, nes tokių va dabar pasvarstymų, žinai, atsirado. Man atrodo, dar jam reikia pirmoje reikia į čianais ir pasirodyti, turim pamatyti, pajausti tą, ką aš mačiau tenais. Tai yra vienas dalykas, ką mes žinome, ką jis daro, kitas dalykas. Ir trečias bus dalykas, kada jisai atvažiuos šią rinktinę ir kada jisai pabūs stovykloje, kada pabendraus su būsimais bendraklubiais, bendrakomandiniais žaidėjais ir taip toliau. Tai žinau, kad manau, kad atvyks, nes tiek supratau iš tėčio, tiek supratau iš jo pasižadėjimų, kad nori, bet tai, žinot, jų planai, kurie vyksta dabar, jie yra pirmoji eilė. Nes čia turbūt didžiausias nuogastavimas yra, jeigu jis gerai žais, jeigu jis iš tikrųjų bus tokio lygio, kad sudomintų, pavyzdžiui, Amerikos rinktinę ir realiai Amerika konkuruotų su Lietuva, Lietuva su Amerika, ar tada tai neverstų jo sprendimo. Va čia įdomu, ką jūs iš jo išgirdot. Ar jis tokį užtikrintumą spinduliavo? Kiek supratau iš jo, tai, kad jisai atsisakė žaisti už Amerikos rinktinę. Dabar. Už jaunimo, ne? Buvo toks variantas. Nu ir visai pabaigai, sako Rimui Kuritnačiui, ar dar išbėgsit prie šoninės linijos apie treniravimą klausė. Tai gal būt ir abiems šitas klausimas yra, nes dabar abu čilinat, linksmai leidžiat laiką, vienas Rokeliuose, kitas Tenerifei, arba Malagoj, arba Kaune. Tai apie treniravimą, kokios mintys artimiausio ateity kitą sezoną? Na, jeigu kas esu sakęs, kas bus įdomaus, kas gali sudomyti, tai kodėlgi ne. Aš kaip ir būčiau linkęs išbėgti. Bet šiuo metu nieko neturiu tokių pasiūlymų, kurie būtų įdomus. O bet ko imtis, nelabai noriu. Gali dar tekti išbėgti prie teismo, kaip suprantu, ne? Su Alitaus Vulfs, Vilniaus Vulfs. Na, gali visko būti. Gyvenime visko būna. Jau, kai bus, tai bus matyti. Nenoriu liesti tos temos, kas praeity. Tai lieka praeity. Reikia gal gyventi šią dieną, nes ateitis gali neišaušti, tai praeities tu nepakeisi, o kaip bus matyti. Čia jūsų yra frazė, kad jeigu atsikėlė ryte ir pamatėjai lubas, tai tu esi vienas laimingiausių žmonių pasaulyje. Čia aš klausiau tokio filosofo, aš nežinau jo vardo, bet jis yra indų. Na, iš tos grupės turbūt, kai Robin Sharma ten ar panašiai, iš tos grupės filosofų, psichologų, kuris yra, aš nežinau, koks 100 metais, ir mačiau tokį video, kai jo paklausė, kas yra laimė. Ir jisai atsakė į tą klausimą, sako, na, Žemėje gyvena 7 milijardai žmonių, daleiskim, ten, prieš kokią turbūt 2 mėnesius 7 tapo, ne? Ir, reiškia, kiekvieną parą pasaulyje numiršta 20 milijonų žmonių. Nežinau, kiek gimsta, bet numiršta 20 milijonų. Ir jeigu turite prabudai ir pamatėjai lubas, džiaukis, tu esi laimingas žmogus. Tai yra jo frazė ir aš taip esu pasakęs ir aš manau, kad tai yra tiesa. Aš sulaukiau, aišku, tai nėra gal ta tiesa žmonėm, kurie yra jauni, kuriem reikia gyvenime kažko siekti. Jam viskas prieš akis, bet aš nugyvenau tokį jau skaitau netrumpą gyvenimą. Ir man šiuo metu vat, šita frazė ir šitie pasakymai, kad netidėk nieko rytoj, nes rytojus gali neišaušti, man yra aktualūs. Valdemarai, matau, kad nusiteikęs baigiamajam žodžiui, epilogui. Ne, baigiamajam, tai jo, aš jau su tuo treniravimu tai baigiau. Ir aš labai jau gerai jaučiuosi ir jums šiandien sakau, kad miegu gerai. Aš manau, kad visi esame laimingi, kada atsikeli iš ryto, gerai jautiesi, gera nuotaika. Nereikia ten mąstyti. Aišku, prikaupęs tiek turiu ten tų kasėčių galvoj visokių žinių, kad konsultantų tai galėčiau būti dar. Dar galėčiau, bet šalia namų, ne, kad nereiktų nieko. Arba to influenceriu, ne? Yra du. Influenceriu, ne. Du darbai. Konsultatas ir influenceris, reiškia, kuris nieko niekada nedirba. Tik kalba daug.
Bet šiaip aktyvus Valdemarai, jūs turit Facebooką, Instagramą ir visur pakankamai aktyviai dalyvaujat. WhatsAppą netgi turit iš... Deja, norėčiau papildyti, ir aš turiu, ir aš, tik aš nenaudoju. Aš mačiau, kad jūsų buvo Facebooko kaip fanų klubas, bet ten liktai Wolves labiau sukurtas, ne? Tokia grupė, Rimas Kurtinaitis yra, bet ten dar vis dar Wolves nuotraukyti yra. Čia jie sukūrė ar jūs pats susikūrės tą fanų klubą? Na, aš kažkaip nekuriu fanų klubą. Ne? Nes ten kaip ir rašo sveiki, aš čia dabar raviu daržą. Tikrai jūsų nuotraukos sudėtas asmeninės išmiekam. Aš jeigu atvirai, tai nežinočiau, ką tenais parašyti, bet aš va man geriau gyvai pakalbėti su žmonėm, negu ten rašyti kažką. Taip, aš raviu daržą. Aš... Bet ten yra filmuota medžiaga iš kambario, iš virtuvės, kur jūs vaikštat. Sakai? Man irgi įdomu. Idėjo reklamai. Iš aukštai filmuota, pakankamai toks įspūdis, kad kampe kamera kamerytė, ne? Paslėpta ne, kamerą. Nežinau, aš nebendrauju, tokiu būdu aš nebendrauju. Aš bendrauju va, prie bokalo alaus su gerbiamais fanais, mes galim tiesiogiai kalbėti, ypač Kaune, na, visam pasaulyje, kodėl ypač Kaune. Taip, kad man nereikia per kažką, aš galiu tiesiai atsakyti į patogų, nepatogų klausimą, nematau tame problemos. Ačiū labai, vyrukai, buvo labai labai fainai, ačiū visiems, kurie atėjot į Olimpo terasą, tai tik tai pirmas mūsų Basket News vasaros live renginys, bet jau toksai iš karto su aukšta nata. Du olimpiniai čempionai, Valdemaras Chomičius ir Rimas Kurtinaitis! Ačiū labai! Ačiū, kad žiūrėjai šį video. Paspausk like, jeigu patiko, prenumeruok kanalą, jeigu dar nesi to padaręs, nuo daugiau turinio, išskirtinio turinio BN+.